Persikas. O persika labiau, manau, geriau ištraukti. Nu, vertingesnis jis. Turiu vieną, man rodos, tik tai aplink Šiandien gavau vieną pagavęs. nedidelį. Nu jo, kažkaip čia įdomiai viskas pasileido. Bet pasileido? Jo, bet Jo, nu. pasileido. Nieko negaliu daryti dabar. Keista negu keiščiau. Live chatas. Labas rytas, grįžom. Aha, šiaip ne taip, pakritikuok karklį, pas jį galva didesnė. Kas čia taip rašo? Nepyk, aš juokauju tiesiog. Blin. Sveikas dar kartą, Lukai, jo. Zdarhau. Blin, aš žinokit, pas mane čia tokios čiūdos, aš šiandien su YouTube vapšinė susikalbu. Nu, bet matau, čatas veikia. Pats atrodo nestringu, ne? Ne, nėra labai stipraus vėlavimo. Kažkaip čia įdomiai. Matot, kas buvo? Iš tikrųjų manęs paklausė, ar aš noriu apdeitinti OBS-ą. Nu, kaip įprasta procedūra, paspaudžiau apdeitinti. Apdeitinos ir čia viskas pasikeitė. Ko neturėjo būti, bet taip jau atsitiko. Žodžiu. Tikėkimės, dabar viskas bus gerai. Garsas, man atrodo, yra. Vaizdas yra. Ai, davai, važiuojam. Ką čia, blin? Nu, chebra, jeigu dar kartą kas nors užstrigs šiandien, viskas, aš nebegrįšiu. Nafik, jau man per daug čia nesąmonių. Tada reikia įsėti iš naujo, gal viską sudėlioti, surašyti. Kaip piktas papuolė. Taip, einam čia. Stream chatas. Stebėti transliaciją. Aš dabar noriu patikrinti, kaip Ramūnas jisai. O, kaip tik Tas traukia puikiai. šamuką. Ramūnas puikiai. Turėtumėt Stenėdamas matyti jo. Ramūnas traukė. Viršuje Ramūnas atraukė. Mažesnį langelį padariau. O jo. Nu, vienu žodžiu. Davai, o aš einu į tą vietą, dabar ką padarom? Einu, parsiduosiu žuvį. Ir plaukia vėl iš naujo. Dar kartą pasidžiūdint. Nu tai jo, tai aš pirmai traukiau, žinot ką išsitraukiau, 55 kg šamą. Taks, kavinėje pažiūrėkim, ką galim. Nieko mes čia negalim kavinėje. Bet kiek kriauklių reikia, River Muscles? Kiek? 20 gramų vienos, 9 Zebra gramų muscle vienos. ar River Ne, muscle? River Muscles. A, aš buvau Tu pagavęs. vietingi? Ne, tu. Ne, aktubai čia reikia. Seišelių reikia. 8 vienetų po 250 gramų. Oho, ir Caspian Brautrauto. Labai stipri žuvis. Žodžiu, aš čia nieko neparduodu. Davai čia. Turgelyje. Žodžiu, aš čia žvejojau. Nežinau, kad čia teisingai 2 valandas, tai prašau. Tai 2 valandas žaidėjai čia su YouTube'u. Ai, tai tipo tai fiksu, jo, fiksuojama tai. Žodžiu, aš per valandą laiko, kiek čia iš viso? 471 silverio. Čia dar aš valandą laiko dabar užsiminėjau nesąmonėm. Tai. Okay. O, Tai ir šiaip vėl. tai trumpai pažvejojai ten. Ir vėl YouTube'as stringa.
Gali parodyti šamų savo setupą? Jo, parodysiu, tuoj palauk, nerko. Tik tai, kad YouTube'as vėl blemba stringa, aš nesuprantu, kas čia. O jūs kokią raišką matot? Šiaip turėtų būti 2K. Pamanu setupas. Ai, kur tas blien? Roketas. A, nieko jis patingo. Zeiman roketas šitas. Koks jisai 8,9 kg. Neblogas kotas iš tikrųjų. Beluga tai gacai 30. 110 valas. Barselhook Fish Eye Jigsirijas. Trečias. 3/0 kablys. Extra large'as. Ir Lean's Hook Minnow. Mes jį vadinam Coca-Colinis. 120.003. 10% sudėlės jau. Tai va. Trisdešimt metrų ir nedasitraukiu daugiau. Nekyla. Aha. Laikau šitą prasme. Bet... Tu jo nelaikyk, tu jį temk. Eik. Gudruti. Aš nežinau, aš ir routerį perkroviau, blin. Ir viską, o va. YouTube vėl blemba geltoną juostelį, ko gero užsilenks YouTube'as. Aš nesuprantu, reikės žiūrėti, gal parametrai netinka, ar koks čia velnės. Pauk, reikia bilietų dasipirkti. Manau, interneto perdavimas prastas. Tai žinai, ir tie žiūrovai, nu ką sakys, čia blemba stringa, tik ką čia žiūrėti. Tai. Ne, tai čia, kaip rodo, taip rodo, nu ką, užsilenks, tai užsilenks. Ką dabar padaryti? Jo, vėl pradėjo įlaginti, nu, sorry, Hebra, šiandien kažkaip taip senai neturėjau čia aš problemų tokių rimtų, nežinau, reikės. Per naują viską daryt, sudėliot. Gal kažkokį parametrą nusimuši. Neįsivaizduoju. Kol visko nepatikrinsi, ramiai atsisėdės. Taip, blin, buvau suplanavęs, o būtume jau dabar gal į jūrą važiavę. Jūroje pažvejuojam. Nes čia tai irgi yra, žinai, toks dalykas blaškytis į žemėlapį, Kiekvienas išėjimas iš jūros 100 pinigų. O tai pinigai. Pasituoktų žasinį turėjo. Nelabai jis nori. Jį pradėjo jau dabar streamą, tai matome 10 metų nesitraukti. Pasituoktas parkas. Nuo kranto? Iš valtis. Na, iš valtis. Jo, nu dar kol kas aš jį sustabdėjau, žinai, tik tai, kad atkelt sunku. Turiu atrakinti, žinai, kartais. Pradeda jis šiuo puliuotą. Tad prakaituoja. Delnai prakaituoja. Ant pelės, kur laikau ranką dešinę, tai jau ten turbūt atrofuosis pirštai. Susitingėjau, žinai. Publik, nu viskas kaip ir gerai. Tik pagal 15 metrus galvoju, jau viskas pamiro, bet kaip dėjo. Taip, prašau mums
R33M. Labą vakarą, žvėjai. Kaip kliovas? Oi, ačiū, kliovas tai geras, bet šiandien sunkiai. O, Aivakas, sveikas, Aivakai. Kur prapuolėlis buvai? Kas buvo nutikęs senokai, mačiau aš tave. Įdomu, kam blikus gaudai? Aha, kam blikus gaudai, prisipažink. Trofėjaus neturėjau, sakys. Nu ką, aš bandau čia žvejoti, nežinau. Sakau, žvejojam, kol užsilenks YouTube'as, užsilenks, nu ką darysi, soriukas šiandien taip. Rytoj pasistengsiu, ryt anksčiau atsikelsiu, arba šiandien naktį sutvarkysiu šitą reikalą. Blin, pava pasibaigė, reikia. Pava. Taks. Kur čia buvo ta sutrauka, kaip jinai vadinasi? Sterva. Sterva, o. Ar aš jau išnaudojau visą sterva? Sterva buvo maži, tai dabar tau reikia didelis ieškotis. Ramūnas ir šketai, taip, o čia yra kokio dydžio? 50 gramų, nu va, dėsim šitos. Trofėjus gaudysim. Jojo. Molė kriketų 16 tik liko pas mane. O, jau ne kažką reiškis. Bet jau čia eina, eina, jie žino, kitrasą. Eina, eina. Ir kimba, ir molė kriketai jie naudojasi. Dar šiai reikia kimba viso. Mažai žaidžiu paskutiniu metu. Dėl rybicą bandysiu, okei. Okay. Čia reikia pava. Balin. Lengva koks storas piktas bus. Eršketai. 50, gerai. Čia Ramūnas man padarė. Pava. Jis mane kažkaip prastos kokybės gaunasi. Reikia taškus turbūt sudėti. Pereis į kitą lygį. Susidėsiu. Tik taškai čia lemia šitą reikalą. Susidėsiu taškus, tada matysim. Gal bus geriau. Nes gamina dabar 7 iš 10, nu vieną kitas jį padaro 8 iš 10, 9 iš 10. Čia ką tokį? Pava, kokybė. Taip. Davai iškasam, gal kokią molę kriketą duos, ką? Eik, nafik, sliekų davė. Gerai, gerai, svarbus sliekų davė daugiau, kaip ir dzin. Filteris prisijungi vėl, labas filterį. Soriukas, klausyk, čia pas mane, matai, nesąmonės. YouTube'as kažkas streikuoja. Taks. Valgyt nenori, o kavos irgi nenori, hei, tu nafik. Taip, palauk, aš noriu pasidaryti dar tokį dalyką, reikia padarom šitai gal. Čink, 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 o. Taip. Aš kaip tik spodus atsirakinau, tai reikia karpių pabandyti. Faktas, nu. Jei turi su kuo. Nes ten su silpnais setupais tik karpė jie gali sutaškyti labai. Įsidėk į pirmą vietą 5 taškus ir gamins minimum 9 iš 10, nėra kur rašo. Okei, okay, turiu įsimumenį. Įsidėk į... Man atrodo,
Palauk, tai reikia patikrinti ką aš. redas. Ten tik į tą vieną ir Statistika, reikia sudėti. skillsai. Čia turėtų būti making growth bytes, ne? Taip. Jo, growth bytes. Du taškai įdėta į pirmą vietą. Dėl to... Eik tu, na. Oi, atsiprašau. Eik tu. Ai, ai. Kabliukas lūžo. Trofėjus buvo. Nu jo, sakykim. Ai, nerko, žiūrėk, pas mane du taškai sudėti į pirmą langą. Tai dėl to septynis daro, sudėsi penkis, darys 9 iš 10 arba 10 iš 10. Tai realiai man reikėtų užpildyti pirmą langą, ar ne? Sudėti tai visus taškus vienam penkis. Vienam reikia, ar ne? Ten iš viso ant ground byte reikia 5 taškų tik tai. O ja. Mixing a ground byte. Nu žodžiu, kažkaip taip reikės kažkur čia sudėti. Making PVA stick. Tai ten nereikia niekur, tik tai pirmą reikia sudėti ir viskas. Ai, teisingai, čia niekur nereikia, tik matau špygą, matau. Vis tiek, vienas, du, trys. Trys taškai likę dar. Ką, traukiau ką tik šamą didžiulį. Ilgai, aš čia kokį 15 minučių, tai tikrai ir paskui broken hook. Ne, pasisekė Ramūną, ne. 5 metrai buvo likę, bet gero buvo. Ten blent užkibėjau, ai, tu naftai, po čia cirkai. Tai trofėjus buvo. Ne, gal ne trofėjus, bet kokių 60 tai turėjo būti. Bet šiandien Ramūnai didesnė kimba, saky kaip nori. Jo. Geriau biški šiandien kimba. A, nėra ką rašo, jo, pilnai reikia, nu va, sakau. Ko pilnai? Taškus. Kad pava, gerą kokybę darytų, reikia 5 taškus įdėti. Ai, ant to pirmo. Jo, nu ten tik tai ant to pirmo ir dedasi. Jo, nes... 5 kraut. Čia ne tik tai pava, čia visam ground byte. Ground byte. Jo. Kitas dalykas, keliantis ground byte skilą, jeigu iš anksto susidėsi 5 taškus į tą pirmą, tau daug greičiau kelsis. Tai hebra, aš tai jūs suprantu, juos sako filteris, aš pačioj pirmoje eilėje įdėjausi graubaitų taškus. Tai taip, o aš tai pirmiausiai įdėjausi ant spiningo. Nes spiningaudavau, o ne karpius gaudydavau. Ir graubaitas man buvo vapšė neįdomus. Aš va ten making lures, ten susidėjau visus taškus reikalingiausius. Man tas buvo dugninių žvejyba paskutiniai vietoj. Tai. Nu, bet, va, matot, anksčiau ar vėliau vis tiek tenka sugrįžti. Reikia tiesa čia man pasikeisti šitą... Coca-Colinį. Guminuką. Esu dilės. Tai va, dėl to taip ir yra. Kaip jūs mano, dėl ko aš gaminu 9 iš 10, 10 iš 10 visus šituos spineriukus ir balsės ir taip toliau. Todėl, kad visi taškai sudėti pas mane. Lyt pradėjo, nu lietas tai neįnauda čia. Ir atšalo oras, blin, 12 laipsnių, tai žinai, ir šketai gali iš vis nustot kipti. Aive, kai nerko, pasžiūrėkit ar, pasakykit ar žinot, gal ar yra didelė įtaka lietus achtubai šitiem ir šketam šamam. Aš kiek žinau, tai turi įtaką. Jo, šaltas ir traktoristas sakė tą patį, ir paskui ir partizanas kalbėjo apie tai, jeigu lyja, sako, na, tai nebekimba, šalta irgi nekimba. Turi būti 25 ne mažiau šilumos ir šketam. Ir šamam tas pats. Ir šamam tas pats. Girdėjau, gal kam blytų reikia? Ne, ačiū. O, žinai, kam reikia šitamgi? Gaudusi, kaip jisai, aivekas. Aivekui reikia jau. Nes ruošias eiti žvejoti beluribicų. Jo. Jūs
70 mol kriketų minimum jūsų žvejojo čia. Dar kiek išsikosim, tai kokio 8. Normaliai. Man tai reikės pirkti, nieko nebus. Reiks ir man čia, iški greičiau, ta prasme, naudojasi negu prisikas. Ar čia šamas, kilogramų 700. Nu, pažymėtas, pasiimsiu pietų. Ir tik taip apuola čia. Ateisiu ir aš ten gaudai, bet neturiu man kriketų. Manęs tai tikrai negausi. Aš net neprašau, aš medžioju tiesiog. Ne, jokauju. Jau užkibę bus. Nu tak to, nu. Tu vėl ten spūlinės. Jo, jo. Dar vienas buožgalvis. Uik, tu nu afiko šiai per stipriai. Nu tai tak to, nu. Taip norėtųsi man paeiti ten į tą dešinę pusę link tų krūmų, bet ne. Man to ko negaliu. Ten užstringi. Fainiai. Jo, tada fainiai. Čia vienas buvo streameris, tai traukia šamą. Nerko rašo, turiu, nenaudoju pats, nenoriu, kad... Nu, galiu perskaityti su... Kas čia yra su tuo antrinį čiatą? Aš tai galvoju, kaip jūs mano gal reikia čiatą iškelti ant ekrano? Na, tai čia reikėtų atnaujinti man blinks. Chaosas pas mane šiandien su streamu, nesuprantu, aš nieko negaliu padaryti. Štai jis Alkanas. Žiūrini iš tavęs pašaliniai garsai sklinda. Tikrai iš manęs. Aha. Klaviatūra keli. 8 kilo. Ir dabar? Dabar tai neliktų. Reikia šiaip į valtį įsilipti, nes čia galiu vėl prisižaisti. Taip, kisink. Atsistauk. Dieve, dieve. Kabliukas nulūžo. Nu, tu kur tu matėjai? Nu, tai silpniausia vieta kabliukas turbūt, ar ne taip? Jo. Žiūrėjau. Pirštus reikia išmankštinti ir dar reikia pasirinkti streamą turbūt. Kiek žinau, varškėtam turi būti šilta, o oro temperatūra nežinau. Nu, kiek tie seni vilkai išnekėjo, tai kad turi būti 25, ne mažiau. Tai va, aš ir jau sukuminti gal šauti į kur nors kitur. Gerai, kad Ramonas taupos ir turi čia užsitaupęs biškis. Jamai nebuvai nuėjęs, Ramonai. Šiaip tai čia neblogai sužvejojau už pirmąjį visą tą valandą, tai... Aš kaip
galvoju, gal porai valandžių reikėtų jamą nueiti pasitirkinti. Turbūt jūrą įsitirkintis. O jūroje irgi būtų visai neblogai. Nes man trūksta dar 9 tūkstantukų. Jėzus, man 40 tūkstančių trūksta. Nu, tada dar biški trūks, tada dar biški ir bus kalna. O, vėl šamliokas. Netoks piktas galima. Vėl gerai. Ne, čia tuoj baigsis valtis mano. Kitu likti lauk. O, užkibo. Bet jau tie yra tai, ale otkimba, tu kie rūpūžė. Tai nesakyk, aš šerys. Da jo, ma jo. Plauk iš čia. Ne, niks nebus reikia lipti į krantą. Ai, tada čia turi ištraukti. Man teks biletą tęsti. Ojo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 j
Gal kokių, gal kas kokių spotų gali pasakyti? Jo, galim, va, ateik į aktubą. 8999. Spiniga galvoju. Iškiai reikia sužinoti, su kuo. Su kuo žvejoji, kokią setu painu, tai jūra kimba dieną. Tai jūrai visada kimba? Nu, geras klausimas, žinai. Nu, davai tam akrandavą pasičiau. Oi, užkibė ten, reikia bėgti traukti. Ne, ne tą pasimė. O kori aktyvus, nežinau. Filteryje aš nebuvau, žinok, nežinau, negaliu atsakyti. Girdėjau, kad ten tipo velkiaujant kažkas, tai ne, nenoriu komentuoti, nes nežinau. Ką pažiūrėkit. Man atrodo, yra postas, kad aktyvus. Tik nežinau, nei kas, nei kur, nei kai. Taip. Nu, da, užmėsiu. Tik to. Nei. Nei vas. Jo, jo. Nu, ir kokie orai čia prognozuojasi. Gal čia nėra reikalo stovėti, geriau varyti tada į jūrą ir 33 šiandien. Tik atmeluoja. Rytoj 32 plus 2 dienos 32. O dabar tik 15,5 šilumos. Tai gal kai diena geriau bus čiulkiau. Čia tik man streamas lagina, jo, jo, Aivikai lagina, aš matau ir man niekas, aš sakau, čia šiandien pas mane taip labai prastai viskas vyksta. Nežinau, jeigu rytoj farmingą reikės pasistreaminti, o kaip čia reikės, reikia, sakau, tvarkyti. Kažkas negerai yra.
YouTube'as lagina. Sėdėti jaučiu. Reikia žiūrėti taip. Ai, nu jau. Ne, gana čia to YouTube'ai. Labai neblogai sukibo iš tikrųjų. Tai ką čia tie? Dar išketai. Vargšai. Nu, čia galima sakyti 3 valandas, 20 minučių. Netekrausiu aš. Davai, spokojų nuočiasi, udačiu. Davai, spokojų. Da, spokojų nuočiu, paka. Žuvis. Ot, aš sakau, pavydėtina pagarba tokiam žmogui. Rusakalbis jis yra, lietuviškai realiai ne bum bum. O sėdė su mumis ilgiausiai. Ir būdavo ateina pas mane į streamus, pasisveikina ir viskas. Ir būna žmogus. O čia sakau, tai žiūrovai tokie, nu, tiesiog. Ja, jisai paklauso, kas jiem reikalinga, jisai pasidomi. Nu jau, bet esmė, nu, blin, jeigu aš nesuprantu, apie ką žmonės kalba, mes čia sėdim, juokaujam, Discord'e šūdą malam. Žmogus. O, atsigavo, sako. Niekas čia neatsigavo, blin. Bet temperatūra kyla, tai čia geras ženklas. Nu, 1463. Čia per kiek? 3 valandas. Labai puikiai. Skaitau. Normaliai, Ramūnai, normaliai. Jo, su dviem meškerėm. Ko daugiau norėtų? Tai tu įsivaizduok, jeigu turėtume normalias 3 meškerės, ką visą pilną komplektą. Nors negali sakyt, kad su dviem meškerėm, nes spiningas normalus. Nu tai jau, bet. Ai, sakykim normaliai. Taip pat taip normaliai, tai čia žinai. Taip dabar darykim. Realiai, vat paskutinės dvi dienas, tai aš nematau skirtumo, ar eiti į jūrą man žvejoti, uždirbti tuos 700 per valandą, ar čia žvejoti. Tai labai labai panašu, gal ir aš toks mažas skirtumas, bet Silverio atžvilgiu, tai ten daugiau uždirbi, bet už bilietą susimokėk, va, kad plauki į jūrą. Ar pats nuėjimas kainuoja 100 pinigų. Tai jau skaityk, jau vieną kartą išėję iš aktubos, jau 200, kai bumt nėra, jau juos reikia uždirbti. Taip, taip. O čia į aktubą, tai kiek čia reikia kapeikos kainuoja, valtis irgi kapeikos. Nu, aišku, perkant va... Tas kirmėlės čia už auksą, tai biškai brangiau, nes 30 vienetų kainuoja... Vieną auksinį 30 centų, man atrodo. Galėsiu pažiūrėti. Ar vienas 50. Vienas auksinis ir 50 centų už 30 vienetų. Jo, pusantro. Pusantro, ne? 30 vienetų. Nu. 300 vienetų, 14,85. Taip, jau 14, oho, auksinių 14, oho. Jau šis tas, jo. Jau pinigai, blin. Taip, išsikasam džaferį. Aha, kad taip būtų pigiai. Nu, gerai, paskui. Hei, nu gerai, paskui. Ai, jūroje, rai. Oi, pasak. Aš irgi turbūt eisim į jūrą, gal ten turnyrą pasidaryti jūroje? Galima pasižiūrėti. Nu, pagrįšiu. Mhm, skanaus. Blin, hebra, kai mane sunervinu tas YouTube'as, aš negaliu, jau man jo. Ir dabar matau geltoną liniją iššokusi. Ir viskas. Tai ką aš čia traukiu plaukiu, aš nesuprantu. Nepasiduoda. Ką čia traukia, neliuks, neįliuks, nežinau, o čia šamas arba eršketas, vėl nes jūs čia žino. Žinokit, nesuprasi, kitą kartą, kaip ot,
daug mažesnis šamas, o taip spūlina, taip varo, kad sustabdyti neįmanoma, o kita visai normaliai traukia, da traukia. Čia kažkokie jie dviejų rūšių yra, vieni paturbinti, kiti ne. Aš pirmai 16 ir 15 kg čia erškėtą traukiau, be problemų, kaip kulka išėjo. Dabar čia blynuo, aš kažkai reikia užsirakint. Ir išimsiu jį. Bet yra toks dalykas. Anksčiau laiko vis tiek gali išsitraukti, bet reikia nuvarginti. Nes tada susilaužys į rytę arba meškerę. Ir jau biškį kantrybę pasikaustyti ir žinai. Lėčiau, bet užtikrintai. Come on, baby. Pasižiūrė, ką jis išdarinėjo. Neaugi čia šamas parazitas. Ir dar bus koksai 15 kg. Na, biškį patraukė ir vėl pasiduodavo. Na ir ką. Man tai realiai dar įgūdžių trūksta, aš nelabai skiriu ar šamas ar rišketas. Jis ir taip panašiai ilgiasi. Dar nematau aš skirtumą, didžiulio. Negaliu atskirti. Nu, 5 metriukai liko pareikiau, kiek galima su tam čia varp. O, 28 kyla temperatūra, nu gerai, gal tada viskas bus gerai. Dar pažvejuot kitų valandų, po 3:11. Ne, šiandien tai gal ne filteris, gal kaip nors kitą kartą. O, 19, bet tebe kur. Taip. Ką, einam į valkį turbūt. Taip. Pesink. Ups. Ok. Taip. Ir dabar pamėtysim spiningą. Trečias. Na, Ramūnas parėjo. Parėjau. Dabar dikstepas yra. O, vėl prapuolė, tik pasigirdu. Mes suprantu, kaip jisai čia veikia. Nu, aš jau plaukiu. Niekur čia nelauksiu. Jūra rūra, jūra rūra. Taip, taip. Matai, tu sąžiningai pražvejuoji, Ramūnai, o aš tai dar matai čia užsiėmiau, blin. Tai, už 3 valandas atsėdėjau sąžiningai. O, nu tai va, man tik kai kas realiai valandžiukį gavosi sąžiningai pasėdėti. Jo. Tikrųjų, tai gali ten pasigauti normaliai to žuvies, tai čia, oje, ir turėk anko, žinai, nes gal prie kitai reikalingi jau tikrai. Aišku, dar šamus būtų galima pamėginti su varle pažvejot. O aš varlių turiu. Man įdomu, kaip čia susikonstruot, būtų visai faina, čia srovė maža, su plūdinė meškerė.
Bet tai čia turbūt plūdiniai tai ant mačių tik tai ir ne taip. Ant kitokios nelabai uždė. Ai, aš neturiu ir su kuo iš tikrųjų. Testas turi būti didelis labai. Tai va. Nes pati varlė ten sveria apie 50 gramų, man atrodo. Tad pažiūrės, aš čia jau biškį turiu. Turi būt apie 50. Jo, 50 gramų sveria. Tai įdomu, kokią meškerę? Kas turit patirties su, su plūdinė žvejot? Būtų visai įdomu. O Jėzus, ten kimba jau. Statyk, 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 greitai, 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 tik tai, blin. Tu kilogramai vargia, tu vargia. Nežinau, išpaleisti jį iš toli, blin. Pat čia iš jų naudos. Aš visą žuvis dabar apskritai visur, kur žvejoju, kur be ženkliuko, bet to check markerio visas paleidžiu. Va, pabandom iškast ką nors, ką? Na, davai, molį kriketą duosi ar ne? Eik tu nor, nu kvabalų, nu blin. Nu gerai, dėk ir už tai atima. Kur plaukė? 80. Tai trolingų gal? Ne. Aš viskai nedraugauju su trolinimu. Minka tausi nuspaudė. Oi, oi, oi. Kas tam ausinė negerai? Strolingų. Negi, žgy, laba diena, labas, labas. Artūras. Labas dienas, eik, atsikabinu, labas dienas, blin. O tave kur? Geras buvo toks iškibęs, blin. Gal kas turi Old Pals Stowberry Deepo įmest? Labai reikia. Taigi yra pirkti tų Deepo visų. Grįžau. Oi, tu ten, blin, linkę. Deepas tai jau ten tikrai jau visur beveik yra pirkti ir nebrangus. Ir nėra labai brangus, tai blin. Hebra, galit nusipirkti Deepo. Katras buvo pirma, tai antra, antra turi. Jo, šitai užkibus. Kapeikos kainuoja. Uuuu, kas čia dabar? Devyniasdešimt šeši, žemėlapyje, E6 kvadratas. Va, 8 metrų duobės. Kam įdomu, ateikit į aktubą, nusipirkit molį kriketų ir pirmin. Aiškai, jeigu turit su kuo, ne kaliberiais. Nu, su kaliberiais ne pats geriausias variantas būtų. Ne, visai negeras. Visai negeras, pabandyti visada norisi. Tai va, bet... Tai labai suėda kaliberiai. Tai va, mano evėje irgi verkia, nu. Nėra pati silpniausia rytė iš tų, žinai, jinai tam skirta tokiam sunkesniem žuvim traukti. Beluga Evi 8000. Šiaip tai aš labai, kad pasakyt, kad labai gailiuosi, kad aš ją pirkau, negaliu. Karpiam pavyzdžiui, pilnai irgi užtenka tiek, kad remontas tai biški brangukas. Bandžiau aš čia rakinti. Su jie nukaldubą. Kažkaip pavyksta. Dabar prabuksuojam pamokom, jeigu išrakinam. Va. Paisiai atsargiai reikia, nes čia tokie dalykėliai su benersinėm ritėm rakinti, žinai, pats apranti. Toks
Šiaip savo sprendimas. Turi būti labai pavargus žuvis, kad ją galėtų užrakinęs traukti. Nebūtinai sustabdyti galima, tiesiog žuvį, žinai, padeda tas užrakinimas sustabdyti, bet... Ne, sustabdyti tai gali, bet kad užrakinęs trauktum, tai atėjai... Oi, ne, yra rizikingai yra. Jeigu žuvis nepavargus, traukti... Tikrai, galbūt kita žuvis ir galima traukti, aš nežinau, bet... Tokį va kaip šalą matot, ką jisai daro. Eina, išleit, atrodo, pasiduodi nusilpęs, kai jau brūkštels. Ir ypatingai prie kranto. Tai jau smūgiai tokie, ir eršketas tą patį panašiai daro. Jau mane pažiūrėjau, kaip tas kempinkių kivų kainavo. Ach, to... Ui, pirma užlinko, blėmba. Taip, na jie. Šitai pamaitinam. Pasisuka, ne? Jo, paskutinė šita savaitė, čia smagiai va šitam spote. Šamas, blin. 16 kg, beveik 17. Šitas spotas visą šią savaitę tai labai geras yra, nes kas neturi trijų setupų, tai čia pats tas jisai universalus toks. Du setupus užsimeti į meršketų, aišku, ten ir šamai kimba ir su spiningu mėtai, nes tam pačiam šamai ant spiningų tai labai geras dalykas. Na, aš mėginau ir su plūdinę pažaisti, nu, prastokai su plūdinė iš tikrųjų. Užkimbu, bet... Kam reikia, vat, kad nebūtų liūdna, o nori dar 100% dasimušt. Taip prasme, plūdiniai. Šiaip visai... geras variantas, veki, slieką mėtit. Priam, pažinok, aš mėčiau nįfiga, aš ir reikia, dinasi. Mėčiau šiandien tai kažką, aš tai pagavau, aš ir vaiškur. Da kažką tai. Šeimaja kokį kas tu. A, tai jo, šeimajos tai kimba. Heringada. Kažkur eiti. Nu, kaip čia pas mane? Šiaurinį tavo galė labai girdisi, kaip tu ją ten trankai. Nu, gal šį kartą duosi? Eik tu, na, fik. Vien 16 tik sliekikų. Vapšiai užrišo nenori, niekaip nenori kastis. Taip, nu gerai, traukiam. Gal čia reikia užgesinti. O? Kodėl neatsistoji? Atsistu. Čia, aš ir įsgus. Taks, aš ir įsgus. Draugelis. Ne, gundyk, Ramūnai. Ne, aš tik tai rodau. Na, supranta, rodymas tas tavo. Nu, jau biletą atsipirkau. Ties 30 metrų užkybo iš tikrųjų. O, Jėzų, man ten reikia bėgti jau. Pastatyk. O, čia biški gal ir įdomesnis egzempliorius. Čia 23.02 balto. Opa, sardė.
šiaurinė iš tavo pelę vis dar girdžiu, kaip tu ją maigai. Kokio vėlio čia girdis, aš nesu. Nežinau. Kitur kalbu per Discordą, tai nesigirdavo, tik čia naiskai kalbu kėtis kitie. Čia mes jau toks labai. Aš bent jau. Na ne, aš irgi girdžiu. A koks pas tave mikrofonas šiaurinį? Ausinį. Ai, nuo ausinių? Jau galvo nuo mikrofonų, nuo klaviatūros žaidė. O, toli, kur patai? Laimės kaip dėjų, čia dabar jau dėjų. Nemeluosiu, kai dėjau. Bet skanu, ne? Gerai, iš tų skanutų pas nors. Gėdžia jau, bet tiek naudžia. Girdėjai, kad to pacho išsitraukė. Ja. Nieko nesakėjai? Ne, dar buvau pristaudęs. Gerai. Ja. Maladėts, gerai, kad kartu būni nepalėt. No, ačiū tau. Naudžia ir girdžiu, kai kalba vis. Nieko, kad geriau vis. Mhm. Tai mes dabar su laimbyk antradienį, tai čia vyrai. Tai ir šitas kumelis. Ir šitas yra mūnas taip pat, nu. Irgi išmest dažys savo kiaušinius. Jau dažiau tarp durų. Tarp durų? Kodėl taip skaudžiai? Taip, greičiau įgauna spalvą. Supranti, tada... Greičiau spalvą įgauna. Dėl tai mėlynė, kokie ten būna. Ilgiau margi būna, supranti, iš pradžių juodi, po to mėlynė, po to pageltonyje. Žinai, kaip būna fanaras keičia spalvą. Nu, kaip laimis keičia spalvą. Blin, ties 5 metrais ir aš jau nepasirinkau. Nu, davai, užsirakinam. Galbūt aš čia neapsirikau. Tokie reikia būti pasiruošus, jeigu daug kartais kirstų, tai... Pažiūrėk, pažiūrėk, ką jis daro. Tai blin. Reiktų savo, negerai leidžiam. O, čia. Čia jau nereikia žvejoti. Čia negerai, nu dar kartą mėginamės jį. Toks vaizdelis, o, pradėjo įdėti tavo, atleidžiam. Jo, jis ten į dugną įsirėmęs buvo. Čia, čia, čia. Suprato, jau prikrantame, tai. Nausim į dugną įsirėmę. Šamas, nu kas daugiau. 20 kg. Nu, ant tokių pykt negali. Ne. Bet šamus gaudimas, kur gali valgyti, yra baimų šamų, ne? Blin, chemra, aš turiu atsiprašyti. Greitai ateisiu. Oi. Taip smagus ten reikalas laimiš. Nu, tik nežinau, ar tau patiktų, nes laukt reikia. Dabar tai geras šitas potas, kol su spinningu galimėti. Aš tai kuriu planą, kad nusipirks aš tą topinį spinningą. Kad nebūtų problemų, jeigu sikabinčiau gerą. Bet, nu, ta prasme, žinai, su roketu irgi gali išlupti. Jo, sudėsiu būrelį, ką pavadėlį, 130 kg, kaip ten dedasi. Nu. Ten tą šamą... Net nepaitės išlūpsi 100 kg. Jo, tik tai užmetimas, žinai, kad būtų normalus tau reikia. Bet tai hebra visi žiūrėjoja, žiūrėjau ir būrelį komi. Nu, nu. Kuo toliau užmeti, tuo geriau. Nu, ten, sakykim, kokius 7 metrų užmestum, tai būtų labai gerai. Bet ką žiūrė, išėjai, žinai. Ne, ne, būrelikos testas, kiek? Nuo 8-5 į pusę gramų. Nu, matai. Tai kokį max 3 metrų užmesi, daugie. Nes gausis 60 gramų tavo masalas. Tai užmesti daugie, kiek metrų. Tai kiek, tai dar, žinai, dar gali kažką tai bandyti. Jis dažnai supranti šamai kimba iš valties. Dažniausia sustoja iš savo, žinai, duobės vidury.
sakykim, ten, kur yra 15 ir 11 metrų, tai per vidurį sustoja ir mėtai į abi pusės, žinai. Šiaip, aš kaip suprantu, mano taip, mano galva taip neša, kad turi permesti duobę ir į ją įdžiginti. Į tą duobę ir toj duobėj kažkiek pradžygini, kelis sukimus padarai ir tada puola tas šamas. Arba atsivėja paliai pat valyti. Aš žipulis. Nu va. Lemba kaip gaila to, kur kabliuko nulaužiai, tai negaliu. 5 metrai buvo likti. Tėbė, tėbė. O, svarbu kuskai kimna. Bent kažkas. Kiek aš ten uždirbau per 3 valandas? Štuka 2.60 ar štuka 3.60? Labai neblogai. Šiaip gerai pasidavo. Tas kem 5 turėjo duoti nemažai. Jo, bet pamiršau pažiūrėti iš tikrųjų. Gerai, gerai, man tai patinka juos gaudyti. Dabar reikia legacy nusipirkti antrą. Na, prie jų. Aha. Taip, draugai, nepamirškit ten paspauskit laikus, ką. Aš taip paprašiau. Nepamirškit prenumeruoti FishMaps kanalą. Nu. Čia mes jau... Sakyk laimė. Ne, tu sakyk, aš jau... Norėjau laptop, bet sulaikiau. Ai. To neturėjau. Gerai, kad ir nepasakiau. Tai gali pasakyti, ką tik tai nori. Čia jau būtų negražiai, čia jau galvoju, žodis buvo, bet laikiau. Čia iš jūsų net nei tema. Tai sakysi, maladėts. Mesgi ne veidmainiai, nu. Aš priimu kritiką, jeigu tu nori pakritikuoti, tai pirmin. O, ne. Tu nusikeikęs. Tai. Jeigu ne riebiai, manau. Jeigu ne riebiai, tai gali keikti. Netikiu, kad galėtum pasakyti. Žinot, jeigu susilaikiau, tai jau, žinot, būtų labai jums nuskambėjai. Aš netikiu, kad tu gali pasakyti streamę tokį žodį. Tu mane skatėjai daryti negerą kažką? Ne, aš tiesiog... Ne, mes tavęs neskatinam, ne. Realiu. Negalėčiau patikėti, kad galėtum pasakyti. Vat gerai, kad tau gablys nulūžo. Ką, draugai, gal varom į jūrą, ką? Užtenka čia... su tais... eršketais, šamais? Užsidirbam dar. Labai pasakiška žvejyba buvo erškėt. Patiko žiauriai. Nu, kas per daug, tas nesveika. Tai tai. Kad nenusibostų paskui, žinai, nedomdėjau. Nu, paliekam intrigą ir varam toliau. Ten pasieisiu intrigą. Žodžiu, Hebra, varykite į Achtubą, tikrai verta. Kas galit? Galbūt pasis... spotas. Jo, kolektyvus potas būtent iki savaitgalio. Galbūt pasiseks ir trofėjų pasigauti, šamą užsidaryti ar tą patį eršketą. Rašas Targion, o, zebra musel. Nu viskas aišku, davai varom į jūrą, gana čia. Kaip tik rytas, plaukiam. Plaukiam, šiandien tai čia žvejosim jūroje, tai mes pirmiausia reikia parsiduoti. Užeinam į kavinę, pažiūrėsim, kokių yra užsakymų. Geriau jūroje parduok, jeigu užsakymų nėra. Aš jau jūrą atėjau parduoti, nu. A. Pažiūrėjau, Atlantic Wolfish'o, nežinau ar įmanoma. Va, sardinių reikia 3 vienetų, saulių reikia. Čia nebent naktį nuo dugno galima bus pasigauti. Skulpinų 6 reikia. Blin, realiai neblogiai užsakymai 3. Labai neblogiai. Kongerio reikia. Tai va būtų 100, jeigu įvykdau. 226. Ir dar 3, va, beveik 300 gali vien iš kaviniai susidirbti. Nu, kongeris tai kaip kongeris, čia nežinau su jais. Bliu lingas tai čia vapšie fantastika.
Tai va, žodžiu, visai neblogai, ką, pabandom. Dabar čia praduodam žuvį, kurią atsivežiau iš aktubos. Na, gerbiami žiūrovai, ar atsistatė streamas? Nelabai žinokit, man atrodo, nes man rodo geltoną lentelę išmestą ir viskas. Bet bent jau stabiliai stovinai. Taip. Man normaliai rodo liktų, kiek matau. 255 silverio per 48 minutės. Kaip jūra. Sakykim, visai neblogai. Gerai, varom. Varom į 34 duobę. Bandysim įvykdyti užsakymus kavinės. Nu, pasistengsiu bent jau. Taip. Šį kartą turiu pasidžiaugti, valtis teisingai pastatyta. Nors kartą išplaukiu iš uosto normaliai. Laimėjau, ką tu veiki? Miega. Aš dar kėl. Gal galėtum įjungti vaizdą? Aš tave galėčiau išjungti. Nu ką žinai, tai galėtum padaryti. Drąsiai jau, jie nutariu, jie neranka. Atsistatė nerko aš, okei, supratau nerko. Nu bet aš matau, pavyzdžiui, pas mane tai geltona juostelė. Ne, ne, hebra, aš žiūrėsiu šiąnakt naktį arba rytoj anksti rytą atsikėlęs, sutvarkysiu tą YouTube'ą. Čia pas mane turbūt kažkokia nesusikalbėjimas yra tarp dviejų programų. Bent aš taip spėjau, kad... Pirma programų sklaida įsileist Ramūną į streamo kanalą. Oi, labai, oi. Labai. Realis. Aš jau beveik išaiškinau, kur tu gyveni, žinai. Tai gerai, gerai. Duok dieve tas sveikatas. Aive, kai klausyk, o tu dar esi čia ar ne? Kas tu? Aišku, jo. Aive. Aive, kas? Man įdomu, jis pagauna bilorybicų ar... Bačiunga tumba. Ir aš jungo Discord'e įrašiu. Jis Siberians Turdžion Tungusko, 109 kg. Buvau, bandžiau, bet nei vieną nepagavau tokio. Su 7-4 kg pa, to valu išlu. Manoma šiaip. Kokia rita dar? Ne, nu tai laimė, tai bebūgas, tai po keli šimtų su vengom lupo, žinai. Trofėjinės lupo, žinai. Tiek, kad aš galvoju, kad tas valas tai nėra labai svarbu tie meršketam, jie nelabai kreipia dėmesį. Ne, kaip šamas. Ištraukti, žinai, pagal... Ai, nu. Kilogramus, kiek jos sveria ir kiek laiko, žinai. Bet tai ką, jos pasidaužo, paskui apsiramina tik tiek, kad sunku jas traukti, žinai, išjudinti iš vietos. Tokia žuvis, aš manau. Nu da, mėnesis du ir pasakysiu, kaip tai yra. Aš irgi daug negaliu papasakot, nes mažai suprantu, aš dar neskiriu, ar šamą traukia, ar išketą, tai... Jo, aš nu, iški kaip ir pradedu suprasti, bet dar... Nu, trūksta to tokio pagautą, žinai, įskirtinumą, tą momentą patį, kaip jie skiriasi. Praktikos reikia. Mhm. 39 lygio ruselis, šiam 4 filidą, išorė. Maladės. Oi, aš ne čia plaukiu, man reikia. Tikrai nepavydžiu. Patikėjau lai. Mes plaukiam 7 E kvadratas. Ir apatiniai dalys stuk, sakau stuk. Aš tik tai dabar nesu tikras, kad trapusė mane dreifuos. Nu bet kažkur tai čia taip turėtų būti, čia geriau kemba negu viršutiniai daly. Taks.
Dabar parodysiu setupą. O Jėzus, čia reikia pasikeisti 25% sudėlę. Tikrai. Kupriau. Esmė tokia. S3/0. Vienodį sudėti. Geltoną šrimpą susidėjau juodą paraloną. Nu, kad paįvairinti, gal kokią menkį užkips ar kokią kitką žuvis, nes ant paralono būna taip, kad dažniausiai užkimba didesniais negu saurys ar dar kažkas. Tai va vieną užsidėjau tokį. O čia kiti tai yra šrimpai. 6,5-06 ir 7,5-03. Formos jų biškis skiriasi, dydžiai panašus. Ilgis irgi panašus. Tai va, tu. O pilkerį patį tai 100 gramų 0,8. Toks šviesus. 12 cm ilgio. Ta prasme, mažiuką uždėjau, kad ilgiau skęstų. Viskas, mažiau šnekam, daugiau darom. Davai. Pikap. Taip, reikia pamaitinti žvėją. Global Weekly Record Ultralight čiubas 5 kg 400. Op, čia užkibo. Žodžiu, leidžia iki 20 metrų dienos metu. O, saurė. Nu, kimba normaliai, kol kas. O, Atlantic Hearing, turiu, tai tarp kitko pasigavau trofėjų aš jau. Dešimts. 15-20 metrų giliau neleidžiu dieną. Eik, atsikabino, blin. Ops, vėl užkibo, gerai. O, dar vienas. Kur tu trolinį laimė? Ką? Kur trolinį? Ponel. Ačiū. 10 metriukų. Taip, man čia kažkaip taip apšvietimą gal reikėtų padaryti. Negerai. Kodėl čia šitaip? Nežinau. O. O taip būtų geriau. Užkibu vėl. Ok. Šimtai 32 gramai. Bus rytoj rabote? Čivo? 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 Ką sakai ten? Sakau, ar bus rytoj ryte? Oho. Kas ir? Nie. Kelintas tavo ryte? Penktą ryte. Ne, nebūsiu. Slabakas. O gal dar būsi, nežinau. Kodėl penktą ryto laimė? Ne, neturi ne, ką pasakyti. Tu tyliai, nebazarinės. Tu tyliai, nebazarinės. Čia aš tik tu ne? Ne, nu, davai, taip. Galim susitikti. Man kartas, pot. Eisim kartu gauti. Tikrai ne. Kas? Negirdi. Tai peti. Davai, galim kartu eit, šiaip. Tai rytoj aš dabar happy hour galiu pasikelti procentą, nes jau 9-2 turiu. O, gerai.
Tai duok man savo numerį, aš tau paskambinsiu. Blin, reikėjo užfiksuoti, kiek aš jūroje turiu taškų. Tak, statistika. Skilsai 96 ir 1. Pažiūrėsim, pakelsim kokį procentuką ar ne. Trūkta man dar 20. Ai, atsika, vėl užkibo gerai. 1000 ir nusipirksiu 3 legos kotus. Aha. Gal ir teisingai tu darai. Nusipirksiu ir pasikabinsiu ant sienos ir galėsiu didžiai mane name kaip kaba gražiai 3 patai. Bet tai su legas įsaiti žvejot karpių taip iškai yra nesąmonė, ar ne? Kodėl? Kodėl? Per brangiai kainuoja. O kas ten kainuoja? Tai ta karp išsitrauks, jis nieko net nesuės, tau tas meškerės nei rytis. O tai ką, karp, feeder karp, ką, negerai? Ne, tai gerai, ir fortuna karpas, aišku, bet su tuo... Nu, fortuna karpai, nu. Gerai, gerai. Greičiau ir lengviau išlupsi, tu... Kol su fortuna karpu trauksi, sakykim, tai tu gali jau vėl užmetęs būti ir jau lauk, žinai, kito. Aš tai ne, aš manau, eisiu su tais ir nematau vargų. Nesakau, aš 10 tūkstančių goliafų su legasiu 24 kilo amūro, kaip nieko nejausdamas. Nu, gal? Sutraukiau viskas. Ir supranti, nu, jisai... O, sardinė. Kol tavo indikatorius iki oranžinio nedakyla, tai jisai labai mažai ėdasi, nu, ta prasme, įkvojasi, meškeriai ir ryte. Tai tiek aš irgi suprantu, bet šiaip galvojau, sakau, gal per brangus malonumą, žinai, karpius gaudyti su legas. Kaip žinok, nu, vienas dalykas yra toks, vien tik tai ant erškėtų laikyti tuos geras rytės ir legas įkvotus, tai, nu, nėra tikslo. Per brangu yra tiek laiko taupyti ir su jais žvejoti tik ir iškėtus, tai, nu, malenba, žinok. Nes nebus taip, kad tu kiekvieną dieną eisi ir iškėtų gaudyti, nes jų spotų nebus aktyvių žvejų. Tai faktas, kad tai čia kiekvienai žuviai taip, nu. Nu, tik geriau jau, žinai, su tom rytėm, su tais kotais uždirbti ant karpių. O ant karpių, tai manau, kad tikrai uždirbsi. Aišku, ten nu, aš galiu su tais kaliberiais sėdėti, kaip iki šiol sėdėjau, žinai, ir traukim ir tos trofėjus. Viskas buvo gerai, nu, bet kam? Ne, aš tiesiog sakau, žinai, gal tom karpinėm meškerėm švejoti, nu. Nežinau, šiaip tai kiekvienas savaip, aš tai varysiu su tom normaliu, su legasiais. Čia dabar gaunasi tokia situacija, nu, tai dabar turiu tuos... Tas karpinės meškerės, tai vis tiek nori, nenori, su jom reikia žvejoti, o kol sudroši, sudroši, tada jau bus netaisumai išmeti ir viskas. Trys kaliberės nusipirka, jas susipgreidinai maks ir draži. Tai jo, jo. Aš jau, sakau, su greidintais kaliberiais labai drąsiai gali amberį žvejoti. Aišku, nu, užtrunka biški, žinai, bet... Nerko komentuoja, iš vis nekainuoja, bet blankas... Nesitvarko, taip, mes visi tą žinom. Ir legasiu tas pats karpiam esmės nekeičia, nes silpniausia vieta litkoras. Ne litkoras, o pavadėlis silpniausia vieta būna. Kaip? Karpiams yra karp dominator meškerės. Va, matai. O tai kas, legasiai negerai karpiam? Ar, tipo, jau čia skaitosi, kad per brangų jos žiedus taisyt? Na, nežinau. Kažkaip įdomi. Ne, tai karpis taip drąsiai gali ir su fortuna karp, tai fortuna feedė, ne, fortuna karp. Nes jie 39 jų... Jo, jo, 39, tai pilnai užtenka karpiam 39 kilogramų. Nes vis tiek, nu, didžiausias pavadėlis yra kiek? 36 karpiam. O litkoras 36,2. Nėra stambesnė. Nu. Ne, tai fortuna karpai, tai čia, o jėzus.
iki pabaigos žaidimo gali su jais žvejoti. Kiek aš čia su jais žvejoju, su tais jau fortūna karpais jau belia kiek laiko iš tikrųjų. Nu, yra 4,6 blankas padroštas ir 2,7 žiedai. Tai, tai Ramūnai, dėl ko aš ir sakau, ar yra prasmė, pavyzdžiui, drožti legacy ant karpių, žinai? Kada tu turi, neturėtum, pavyzdžiui, karpinių meškerių, nu tai galbūt. Bet kuomet turi, tai tas reikia suvaryti, jau kai paskui nebus su kuo, nu tada gali jau ir su legasiais, padrauštais. Nu, jau, gerai sakai. O į jų vietą nusipirksi arba naujas meškeris bus išėjusiais, arba naujus vėl legasius nusipirksi, nes jie kaip ir kalbam, kad jie nesiremontuoja į skyrų žiedus. Nu. Blankas sudils ir visio, ir ką, į šiukšlyną siunti. Taip, taip. Ne, namą, ant sienos. Nu, ant sienos gali kabinti. Bet tai kiek tu pakabinsi vieną į jų, ne, ne. Ten irgi limituota. Kam kabinti? Ką? O kam kabinti, kad žinotum, kiek iš viso turėjai? Aš tik pasikabinau savo posėdoną. Viso. Kipras rašo, iki. Davai. Davai, slėkiu. Davai, slėkiu. Sraigis. Tarkim, kaip apie tuos jūroje rytės kalba apie reaptorius. Puikios rytės. Bet jau paliamba sako, nu, priežiūra jų brangi ir jos nėra skirtos farminti. Nes jeigu tu pradėsi su jom farminti, yra per, per reiškia, finansiškai, nu, ekonomiškai neapsimoka farminti nes, su jom. Nes tu farminsi tiek silverio, kad jas taisyt už tą silverį. Jo, va, būtent. Tai. Bet tai kaip, tai, kaip mėgautis, atvažiuoti tiesiog pažvejoti ir pabandyti pagauti kažką, tai kokį egzempliorių įskirtinį. Vat su reptoriu tipo labai labai puiku yra. Na, aš savo nuomonę pasilaikysiu savo šį kartą. Šiaip tai pagal mane tai reptorius yra labai puikiai rytė. Tuo labiau, jeigu tu, žinai, atplaukiai į kokią gilią duobę, kad ir iš tų 120 metrų gylio, ar ten, blin, nežinau, 80. Dabar va, vyniok su tokia, nu. O ten jungiai ten tokia, bzzzzzzzz. Kiek ten, kelios sekundės ir viskas, žuvis ištraukti. Trolint, manau, sudarytų būti neblogai. Su kaip reptoriu? Atleidžia žuvis valą, aha, kaip atleidžia žuvis valą, tau reikia suvinioti, būna, kad nespėjai. Uh-huh. Su reptoriu tik jungi. Zzz, jo, jo. Suvinioja iki dempimo ir vėl varai. Aš manau per brangu. Velkiautų dėl genenų, vis tiek, dideliom žuvim. Jau tik velkiajimui tokį pasimt. Ramūnai, nu, tas žodis per brangu, mano nuomonė, tai yra sąlyginai per brangu šiuo metu. Bet tu įsivaizduok, dabar susiperki legas, jūs turi ten topinės rytės, nu pačias tas, kurias tau jau reikia. Tai kam tu gali taupyti daugiau? Nu gerai, namam. Namus nupirkai, kam dar? Na, supranti, kai jau tu susipirksi viską, aš, sakykim, jau viską susipirksiu. Ir jeigu su tokiu kibimu, tai jau atsiras daug kitokių naujesnių turičių, žinai, ir tų legasių geresnių. Ir stipresnių supranti, nes, nu, blem, va, tokia kaina už tokią rytę, nu, nesąmonė, nesąmonė čia yra. Nu, žiauru, žiauru, aš tai sutinku, kainos atžvilgiu, tai žiauru, blin. Už namą, už namą Ladogojus šitam Norvegijos jūroje už namą brangiau kainuoja. Namas 50 štukių dabar sidabro matėm. Pasižiūrėkit, hebra, va, atsiverskit, kiek kainuoja Norvegijai namas nusipirkt. Jeigu sugražintų tą kibimą tokį jūrą, kaip buvo anksčiau,
kad per 2 valandas jau saitės pjaustydavai 5-6 kg, kad tik tilptų kitos žuvis su premiumu. 100 žuvų per 2 valandas suvarydavai ir dar pjaustydavai, kad kitos tilptų. Tai tada jo, suprant, kodėl ne. Kaip minimaliai po 8-900 valandą darydavai. Jo. Tai tada jo, aš suprantu. Eik. O dabar tai čia. Šiais sunkiais žvejams laikais, kaip sakoma. Na kam dabar lengva? Kam dabar aš lengva? Aš ir galiu pasakyti, ir dėl ko galiu pasakyti. Negaliu pasakyti tiksliau. Ir tu negali laimėti. Galiu? Žinai, bet negali sakyti. Galiu? Ne. Drąsiai? Ta prasme, kodėl negali? Nu pasakyk, realiai. Nes lengva ir žydriam. Žydrūnam. O dėl ko, Ramūnai? Aš tai tikrai negaliu sakyti. Aš ne, aš kultūringas. Ei, tu kultūringas. Gyvuliau. Strymė. Gyvuliau. Aš tik įvonėjau skaup, sakiau žmogaus vardą. Žydrūnas. Bet nu ne apie tai, tu ne tą turi galvoj, aš tai... Nu koks čia... skirtumas, aš išvartau. Išvartai tu. Aš tai jo, tu išvartai, išvartai girtas eidamas viską. Aš tebe taip suvartysiu. Ai jo. Siusk, adres. Kas čia yra, neužsikabinam, blin. Come on. Kiek valandų? A, pusė devynių. Pusė devynių. Angai, aš laiko. Na, tik žinai, ten tas gyvena. Žiaukis, kad ne Airijai, tai jau... Būtum apsiverkęs. Jo. Ne, muš, dėdė, laimė, prašau, sakyčiau, čia tau. Ai. Kazokė. Kaip ten sakydavo, palauk, tai prisimins. Jeigu tu neprisiminsi, nes tavo sistematinės marazmas. Jis man sako, su kuloku į veidą. Na, sako, aš jam su beisbolo rykšte. Te. Beisbolo rykšte. Neblogu, šiaip žuvis, kai man trolinant. Matau. Du hadokai. Kas čia vyksta? Stok ir pirking, man atrodo. Ne, aš dar kantrybės turiu. Ir mačiau vendingę. Kažkokias potai, kėlės buvo žmogus, kreipiš, pasigavo. Pabonyti reikės. Kiek aš čia ilgai? Man knėdė uždaryti. 15 minučių, 24 žuvys. Nu, kažkas tai neblogai, nu, tempas neblogas, bet cikabina daug. Nes Ragūnas kai... plaukė jūrai ir per atstumą neša. Neša žuvis. O kur neša stovi? Mane lapė. Tariau pasakyti, bet ar... Žina. Visi čia žino jau atmintinai, ką tu nori pasakyti. Kad tik įžeis. Šiaip tai biškį reikėtų paplaukti ją pačią. Nes čia nelabai gera šita vieta. Daugiau žuvies susitelkite ant toj kišenį yra. Reikia šiek tiek žemyn pajudėti. O maždaug prie tos linijos atsistosim, o čia va. Tokie slenkščiai tipo yra. Gruntas keičiasi. Ui. Gerai, tinka. Ant sienos gali kabinti turimas meškeras, rašo nierko. Ir kai pakabini, nereiškia, kad jie kaba ir negali sužvejoti. Vizualiai matai.
Ta prasme, ką jis norėjo pasakyti. Čia, kad atėję lankytojai matytų, ką tu turi. O tu su ja žvejot toliau gali, kad tu ir namuose pasidėjęs ją, nesvarbu. Ai, aš galvojau, kad tu pasidėjai namus ir psio, ir finito, jau tu nebeturi. Gali naudoti, taigi aš pats naudojau fototą. O palapiniai, kuomet padedi? Jau tada psio. Taip, tada iškrepšį įsima, jeigu palapiniai padedi. Koks ten reiklis buvo, kiek kilogramų laimėjo? 116. Su puse, ne? Jo. Ką aš damu? 16 kilų. Parbėglas. Gerai. Mažiukas. Nesvarbu, vis tiek parbėglas. Ne tokio norėčiau. Dar nuliuko trūksta, ne? Taip. 116 būčiau pasitęs. O, Blue Whitingas, iš kur tas čia? Retas svečias. Penkiolika. Paskui vakare tai reikės jau į dugną leis daugiau. Nežinau, man ir palapinė neveikia. Palapinė man neveikia, sako, arba nežinau, kaip jį veikia. Man tai veikia palapinė. Anksčiau veikia. Dabar, dabar galbūt neveikia, galbūt, aš nežinau. Neseniai naudojausi. Licenzija turbūt žemės klypa. A, ne. Gal koks bagas, žinai, o gal ta prasme jau atjungi tą funkciją. Nes matai, anksčiau būdavo irgi ne iš administracijos pasiimė meškerės, o iš namų tenai, už namelio būdavo tenai, ne ir. Ne, čia dėl melagėlio pasakėlių išjungia, nes prisikrovęs ryčių jūrinių palapinės. Va, teisingai. Pirmai pagalvojau apie jį, bet nieko nesakiau. Aną kartą buvo atėjęs. Išlindo iš palapinės. Išleido. Pasižmonėt. Tai žinokit, jis ne pas mus irgi, ne vien pas mus stumė. Jo. Ten kitur nuėjo, aš čia kažkaip tik laidžiau darbę irgi per tuos streamerius. Jau žiūriu, kas ką streamina, kas ką žvejoja. O, blin, pagalvojau, ar tikrai? Nu tikrai, nu tas pats. Nieko, aš net tada nesijungiau, net tiesiog pastebėjau ir viskas. Bet paskaičiau žinutės, nu jo, tam pačiam stilyje. Tai va, pas kitą nuėjęs klausę, kokias jūrai rytės pirkti, aš čia naujas. Ar bus įmanoma žvejybos jamai pamatyti? Be šansų. Taip. Be šansų, sako, čia net nesitikėk visai. Pidės tas ant kavos ir pamatai. Aš nežinau, jeigu šiandien, galim šiandien nueiti į jamą, nors nieko gero aš ten negirdėjau. Kad... Ir matot, jama ten tokia upė iš viso. Ten gali būti ateisi valandą laiko pažvejosi, labai puikiai sugaudysi. O gali parą laiko prastovėti ir ten viso labo užsidirbsi porą šimtų. Toks įdomus ten reikaliukas. Jeigu norit, kad pagal užsakymą žvejotų, tai pitaką greitai mokš pokt liokti varom visi jamą į... Aš mačiau, streameriai daro tokius dalykus, eina žvejot pagal užsakymus. Nu, blin. Ko ne? Nori pamatyti spotą. Populiarus. Labai populiarus. Nori pamatyti spotą, kur žvejoju. Kur tikrai gal kimba, bent jau man kimba šiuo metu. Tarkim, vakar užvakar, jeigu matė kimba.
Noriu va pamatyti, kur žvejojo, spot pamatyti, kaip kimba. Einu, duok, nes parodys. Kodėl aš jau ten turiu spotą, žinau ir kur tik tiksliai kimba ir kodėl aš turiu kažkam rodyti. O, Atlantic Hearings. Ir ranko kimba. Kabliukai kokie panašiai, ką naudoju. Nes ne visi ir giriasi, kanko kimba. Tai taip, bet aš... Tas yra ir labai veiksmusis. Jo. Bet draugai, klausykit, blin, bet tai čia yra, žaidimas ir nesąžininkai yra slėpti, blemba, man kimba, gerai kimba, tai man smagu dalinti su kitais. Gerai, jeigu tau tai nesąžininga, aš tavęs paklausiu kitą dalyką. Ar sąžininga yra, kai tu dalyvauji turnyre, gaudai žuvį, tavęs prašyti kažkokių tai dalykų, kad tu pagamintum ir atsiųstum? Nu tai jo. Tas klausimas tada, ar sąžininga yra, kai tu pasakai, kad neturi iš ko gaminti, tau pasakyti, kad nuoik nusipirk ir tada atsiust pagaminęs. Čia biškai nesąžininga dėl to, kad jau čia gaunasi... Kur buvo sąžinė, nestrimo metu pasakysiu, kas išaugo. Čia, ta prasme... Kodėl... Bet tai realiai, mesgi tą streamą ir darom dėl visų mūsų, dėl žiūrovų, žinai, nes savanaudiškai naudos siekiam. Aš savanaudis... Bet iš tavęs naudos siekia. Supranti? Prašydami ten tokių dalykų. Tai jo, bet tai... tai va. Nieko, tu čia nerašyk, jeigu nori čia dar rašyti, greitai takas. Ne, čia gerko kalbam, kad yra daug kas streamerių užsakymus pagal užsakymą. Jo. Sakykim, įmetė ten tam tikrą sumą, ten, sakykim, pitaką eurų. Jis nuėjo į jamą, ten valandą laiko pražvejoja jamai, parodo, kokius spotus žvejoja, dar kažką, viskas. Ant ko žvejoja, kaip žvejoja, su kuo žvejoja? Yra, pavyzdžiui, ten vienas toks streameris, sako, nežinau sumos, kiek ten jiem įmeta, užsakymą padaro, jis nueina į jūrą, tu giant shadow, tik tai žvejoja. Tokioj dobiai paprašo, tą valandą jis ten prasėdi toj dobiai, viskas. Vienas šedas, kitas šedas, trečias šedas, išbandu, parodo, kad gaunasi viskas. Na jo, kimba, nekimba, pagausi, nepagausi, irgi garantijų nėra. Valandą nepagausi, kai dar pitaką mesk, nes nepagavau, išnaudojau pitaką, dar duok. Tai taip, tai čia žinai, arba tiesiog, einam kartu žvejom ir darom, žiūrim. Taip, galimas variantas. Grupė žmonių surinka ir varia po spotus. Supranti, būtų daug paprasčiau, jamo yra irgi ten daug tų spotų, ganėtinai. Tai nuėjai 4, 5, 4, 6, vienas į tą, kitas į tą, trečias į tą. Vienas ant to, kitas ant to, trečias ant to, žinai, ir prasidėjai. Na jau, kad greičiau informaciją susirinkti, kas kur kimba. Paskui aš tam spotį tiek ir tiek pagavau ant to ir to geriausiai kibo, viskas. Tokį paskui ten ir pasidarai išvadas. Čia galima pavadinti tokį dalyką kaip, nežinau, lietuviškai tai labai šūtinai skamba iš tikrųjų, pražvejojimo vieta. Na čia, kaip čia pražvejojimo, čia labiau... apsižiūrėti meper, yra kokių spotų aktyvių ir viskas. O kad prasižvejot vietą, tai reiškia, visi turi maiti į vieną vietą, į vieną spotą ir bandyti masalus, ant kokim bažnai. Nu taip, taip. Bet visi vienoj vietoj. Nes taip, vat rusia kalbė, tai jie komandas turi, jie taip daro. Taip. Tai va, musgi čia travina dabar Red Partizanas, sako, tai kada ateisit su komanda pasivaržyti? Plyno, aš tarp tos komandos neturiu surinkęs. Sako, kad aš pasivaržiu. Ką čia važiuoju, su potkučiu. Vienam kitam trečiam perku pradžiu viskas. O turiu dvi jūrinės, aš čia dviem rankom gaisiu plak. Aš su jais žaidęs, tai visai smagu yra. Labai, labai puikų žmonės, ta prasme, viskas ten gerai. Yra iš ko pasimokyti, bet taip komanda prieš komandą, aš nežinau, blin, dar. Aš tai dar ne. Dar man trūksta biškį žolytės apkakot, kad galėčiau komandą kokią tai stotis. Aišku, ten draugiškai viskas, bet vis tiek, man biškį dar trūksta šito, kaip čia vadinasi. Experience'o man irgi mlimba. Ir ne tik. Žinių. Confidence. Ir žinių, ir confidence. Skillų. To pačio inventoriaus trūksta nemažai. Jūroj praktiškai turiu. Bet reikia dugninių, reikia dar ultimos, tai žinai. Tai Ramūnai, čia visada viską padaryti galima, tik atnoriu, kad tik noro būtų, o šiaip tai... Man tai trūksta tik tai laiko, kiek žaisti ir viskas, žaidimai, vis tiek kažkada atsiranda tas jau tavo... Jo, ir laiko, ir noro, ir ta prasme, kad...
Žiūrėk, atėjom žaisti nuo pirmo levelio, iš vis nieko nežinojom, o dabar jau nu, šiek tiek jau ir kitiem galim patart. Šiaip tai galiu pasakyti, aš kada čia greitų laikų pasijungsiu su į Discordą pas tą žmogų, kuris kviečiasi, pažiūrėsiu, paklausinėsiu, kokiam ten pasitarsim, kokiam sąlygom, ką galima, kaip galima būtų pažvejoti, kodėlgi ne, galim susiburti, kokį savaitgalį ir sudalyvauti. Tiesiog for fun. Pasitikrinsim savo žinias, kiek lietuvaičiai yra stiprus. Yra stiprių lietuvaičių ir ganėtinai neblogų. Taip, yra. Ir ne vieną aš jų pažįstu, tai. Vardais neminėsim, nikais irgi. Mhm. Vienas čia yra dar toks visai neblogas. Du, trys. O, jis, čia tuoj priskaičiuosiu. Yra. Ne, tai Dymas sakė, tas Red Partizanas sako, reikia daryti komandas, nes sako, gana čia tą patį gaudyti, reikia kažką. Taip, bet tu supranti, kaip būtų įdomu, nu dabar mes susibūrėm ir ta prasme einam prieš juos pažaisti. Nu, kas per galvą duos už tai, ar ką čia? Ar tu čia kažkaip tai nukentėsi labai? Nieko. Tiesiog bus labai smagiai praleistas laikas. Ir įgyta kažkokia savotiška patirtis vat, žaidime. Nu, tai. Nes tarkim pas tą patį patresant game, papulti pas į komandą, tai nėra taip paprasta. Ten turi įvykdyti challenge'us. Ir tik tuo met galėsi patekti pas jį ir atranką pereiti. Taip. O tos atranką padaryt, nu įvykdyti, tai ten ir ką veikti. Pažiūrėk, va per kalėdus. Čia buvo savotiška atranka. Taip, būtent. Tik tai tie, kad, nu, prizai netam skirti buvo, kad atranka kažkokia daryti. Ir man atrodo, tie, kurie tik pradėjo žvejoti, buvo per sudėtinga šiek tiek. Žiauriai per sudėtinga, čia nesąmonė visiškai. Aš palaukiau, pažiūrėjau, kaip kas ką pagauna, kaip sekasi. Žinai, ką ten reikėjo, Ramūnai, atsiprašau, žinai, ką ten reikėjo padaryti mano supratimu. Ten reikėjo taip padaryti, kur buvo ne, kas ne su premium žvejoja, tai išskirti į dvi grupės. Kas su premium, tai ten, sakykime, jau ten nuo kažkokio tai lygio nuo 34, bent jau tie, kurie atsidarė visus žemėlapius turi. Ar ne? O sakykime, o kas be premium žaidė, tai galėjo būti va tie visi mažo lygio ir turėjo būti užduotis skirtis nuo kas su premium žaidžia, nuo tie, kas be premium. Turėjo pačios užduotis skirtis. Tie, kas be premium galėjo būti daug mažiau, ta prasme, daug paprasčiau viskas supaprastinta. O tiem, kas su premium, nu, jau turi premiumą, jau turi 34 ir daugiau pasiekęs, ta prasme, žemėlapius atsidaręs. Nu, tada tau biškai rimtesnis užduotys. Tada būtų kažkoks. Tai manau, kad užduotis viskas ten kaip ir gerai buvo, tik tai, kad, nu, prizus galėjo geresnius parinkti, jau už tokio lygio užduotis. Ir prizai tada automatiškai galėjo būti kitokie. Tai va, būtent. Aš irgi galėjau vykdyti. Būčiau tos bent jau be premijų, tai tikrai visi vykdė. Nu, bent jau aš taip galvoju. Aš tai vykdžiau dėl to, kad pasistačiau savo principą. Neaugia, aš toks labakas negaliu padaryti. Nu. Nu va, nebent. Aš atvirkščiai, aš tik premkę pasidariau. Nu va, laimis tik premkę pasidarė. Aš prisimenu, kad tu tik premkę darėjai. Man nebuvo likę šiaip, dar gal ten likę, buvo trys žuvis pagauti iš nepremimo. Ir būčiau pabaigęs ir tą, bet tiesiog, jau kai pamačiau, ką gavau iš premkės, tai net... Man tai buvo principų reikalas padaryti tą challenge, tas užduotis. Aš ten jau žinojau ir mačiau ten, banytų prizų, nei ten kažko ten buvo galima tikėtis, ten, žinai. Pats principas, vat. Principų reikalas. Nu jo, kas norėjo, tas vykdė, tas laimėjo, tai nesvarbu, laimėjo, nelaimėjo, bet challenge. Gal statulėlės, tai kad ir duoda. A. Na, ne, pasigat galėjai. Šiais metais irgi jau bus kažkas. Juosi, kad paprasčiau bus. Arba tikštai. Ne, manau, žinau, kaip niekas nepasikeis. Jeigu jau tiek metų nepasikeitė, tai kodėl turi būti šitie metai skirtiniai? Ne, tai pasikeitė šiais metais, pernaigi nebuvo, tai pernai maišus gaudys ir viskas. Nu jo, bet tai vis tiek. Tai tą patį paliks turbūt, kas ir jie.
Va, už tokius prizus, va, maišus gaudyt. Pats tas. Pats tas. Nu, tai ten aklai atsistūjai į vieną vietą ir mėtai tam meškerį. Gaudyt. Tai va, už tokios vertės prizus, tai taip, žinai. Ten... Nu... Žinai. Negrįžkime į praeitį. Jo, žiūrėkime į ateitį, taip, laiko neatsuksi atgal. Atsivain telefoną, nori laiką atsuksi atgal iki 4 ryto. Oi, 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 koks gudrutis. Dieve, dieve. Taip, kad, jo, aišku, čia yra ir trūkumų, ir privalumų. Niekada visiems nebus gerai ir geras žaidimas. Pasikeiti dovanų gaudimas, o dovanos ne. Va, labai teisingai nerka raš. Taip? Tai taip, mes visi prie... Pirmai, aš tau, jeigu dar kartą atvaržiu, pitakas. Multininkas. Tai aš, žinai, nesuksi negyvenis. Apsisuksi, apsilems. Labo. Kodėl čia tokios bangos didelės, nepatinka man. Ai, turėtų apsiraminti. Žinai, čia mes pakalbėjom ir turbūt kaip žvirblis nuskrido ore. Neužkliūna nieko. Išsikalbėti visiems reikia. Va, taip. Taip. O, aš jam turėčiau ką pasakyti. Taip, taip. Ai, kai. Ką tu pasarėm? Rimtai greičiau. Aik, greičiau tu ten. Škibo tavo laimė. Aik, tu savo spūlinu. Aš yra. Ai, va, blin. Išneši, dėl to mane bekimba. Žiūriu, kas čia daros. Spūlina, laimė, spūlina. Dega, ryte. Greičiau ryk tą vandenį, eik, ryte dega. Jo, haidai. O, šis gotovai. Pabėgo, bet nerašo, matai. Bet ar rimtai negerai sociokais? Aš tik laėjau, kad spūlinu, net aš matau, kas. Sausiliai, bet tas kalba nesavulis. Taigi tau buvo žuvis, buvo uždegusi. Jūrėjau, tarpu tebiškį vienu pusku. O, abu. Pas mane nei vienu nebuvo, pas mane vakumas. Tai reikėtų tavo kibiriuko vakumą. Jau nebe. Kompresijos, kibiriuko atneš. Vasarinio oro. Ai, apsiramink, žinok čia. Žmonės patikės dar paskui, kad tu ne visiškai įgalus. Kažkoks įdomybė užkipo vėldačio man. Balba, jauga. Basking šarkas jaučiu. Nu, biškai patraukiau valtį į šoną. Oi, oi, oi. Ko čia darai? Varėliau. Atlantik makrelį. Kaip sakai? Sraigiau. Sraigiau. Belzebubas tu esi. Metrų. Ką jau, 8 vakaro, tuoj pradėsim leis giliau. Reikia tikėtis gal ką. Kokią kitokią žuvį pasigausim. Dar jau pilkerį dės sunkesnį užsidėt, jeigu dugną leis. Nu, čia jo. Čia nusėda, žinai. Mhm. Logiška, tada... logiška. Bet dar biškiai anksti reikia palaukti. Okay. Pradėsiu ten tada ir nuo dugno pradėsiu žvejoti. Dar tokio žuvies nesutraukęs kaip dabar. Kas yra? Žiūrėk, indikatorius, jisai pulsuoja. Kaip širdis daužosi, žinai. Nes bangas. Ai, gali būti. Nes va, bum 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 bum, toksai įdomi.
į 10 metrų pasitraukiu. 400 gramų reikės dėtis, man atrodo, bus užteks. Jau, jau. 300 šiaip užtektų. Aš ten tokį turiu keltoną su baltu, koks ten jisai yra, man atrodo, turėtų visai nesmagiai. Šitavo, ai, 100 gramų, ne, blin, tada reikės dėti geltoną, kilograminis per didelis, mėlyną, tuo 300, arba 400 šitą. Kui nesveikas. Kas? Nu vis. A. Žiūrėjau. Įdomiai, kas čia pas, menkiu kokia, blin. Pas mane? Mhm. Nežinau, žinok, nes 181 pavadėlis. Čia jau bus basking šarkas, tik turbūt. Labai. O, blin. Man atrodo, iš šitos buvo orderis kabinėje. Nu, dar vieną va užmetu ir reikės keisti. Ta pilkerį reikia į sunkesnį dėti. Kodėl aš netrolinu? Kas yra? Nu ką, iki raudono ta kyla ir išspūlina po 10 metrų kiekvieną atleidimą. O. Polokas. Taip, jeigu keisti pilkerį, pavyzdžiui. Supranti, vos išlaikau jį žrakinį. Ai, viskas čia persirenka. 0,3 kablį užsidedam. Davai šitą mėlyną. Nežinau, gal aš čia suklydau. Kur šrimpas dabar mėlynas? Šitą reikia. Kaip vidna būna, kaip užkimba iš vietos ir tu nieko negali padaryti. Kaip yra? Kaip ne tas. Būna, kaip užkimba vietos. Ai, jau. Saitės, va, stripas. Nepadėjo, nei burelika, nei kotas geras, nei pavadys, niekas išsiniojo visą. Bet aš supranti, buvau dasitraukęs iki 7 metrų. Dabar vėl. Nu, jeigu išlupsiu, tai čia geras, va, žinokit. Bet kol kas tai sunku, kai matau. Kaip paleisti reikia daugiau. Įktų. Tau irgi kažkas ten būna? Svartus į dangų iššoka. O geras. Tas vaizdas, tai tas vaizdas nepakartojamas yra iš tikrųjų. Nufilmavau ką tik. Geras. Žiauriai fainas vaizdas. Tikrai. Pirmą kartą man. Man du kartus buvo. Tai kaip iššokas kartus leidu frikšę iki 26. Žiūrėk. Aha, matau. Gerulis, Erodas. Gerulis. Šokinėja? Jo, antrą kartą. Blin, gal trečią kartą šoks? Gal. Kad jau nelabai turiu. Jau 10 metrų jam per mažai turbūt liko. Jo, su jis ten atsargiai reikia. Nes jeigu trakinės bus, tokia bus ori ir nutrauks. Jo, iššoka jau. Ir gana aukštai iššoka, blin. Jo. Ne, visai turbūt. Bet mažiukas bus, ne, didelis nešokinėjasi. Jo, didelis, ne. Pražiu apsukau kažką. Du kartus. Fuk. Žiauriai. Eik tu nafė, ką aš čia darau. Bet taip ir atsikabin gali jie. Jo. Čia vadinama žvakė, kaip lydekas net. Taip. Mm. Aš vieną išsitraukiau, kai iššokau. Už... Vai kem fly. Už kem 5 metrų. O, šešias, nu. Oho, šem 6. Normaliai kapeikų bus čia už jį.
Apie kiek? 800? Kažkas tūkio, nu. Gal nebus 800, mažiau biškiai. Sardinė, gerai tinka. Neblogai. Grįžtam pas Ramūną, pažiūrėsim, kaip jam ten. Kaip jam ten sekasi. Dar nuklipinau. Godin kodrutis. Galvojai savo, tai čia pašokinėti. Bet smagus jausmas, ne? Kad taip daro. Gražu žiūrėti žiauriai. Fainiai šiaip atrodo. Ne fainiai būtų, jeigu to momentu turi atskabint. Nu, buvo. Nu, tu plemba, nu. Čia rimtai. Da, jau pasitės būčiau. Buvau pasitės. Nu, gal pabiškį atsigauna jau. Oi, nustojo. Jis jau taip nebesmugiuoja baisiai. Oi, oi. O. Jau... Įdomi čia jisai. Biškiai jau net vilties atsirado, kad ir ištrauksiu. Ištrauksiu, kad jis neįspūrino 200 metrų. Ir ko sako, Ramūnas turi beskink. Gali būt, tikiuosi, kad ne. Duoda pasukti ir atsijimą atgal. Tai jo. Jo, tai 5 metrais daugiau atsijimą. Man viskas, aš 9-5 metrų dasisuku ir jisai viskas, va, pulsuoja man ten. Kol nepavargs, tau nieko nebus. Va, šį kaip nors. Aš turiu jį, ne, jis mane. Ne, jis mane. Jis tave. Geriau, nes būtų kaip ir man tada, atsimenys atraukiau ten 100 kilogramų. Ir dar 20 minučių prie valties kranto krašto su jie ten reikia duotis. Jo. Išlupau per greitį ir viskas, o jis pilnas energijos. Nu. Ir daryk, ką nori. Ir tas, supranti, per šok lyderio ilgį tu jo nepasieki su tuo kabliu. Ne. Viskas. Turi iš inercijos traukti tokią didelę, bet kaip ją ištraukti, kad jinai duoda, žinai. Nu, aš labai tikiuosi, kad jeigu baskingas, tai virš 100. Ar kiek ten jis jau check markeris skaitus? Nu, 100 turbūt virš. Nu, kas bus, tas bus. Jeigu bet Ramūnas tai nepražus. O, Artūras LTU. Trophy Arturai, jeigu žiūri streamą, tai plus. Minus 2, 4, padaryti 4, 2, minus 3, plus 1, 2. Tu nesveikas, Ramūnai. Kodėl? Šiaip savo. Ačiū tau. Nėra už ką. Negaliu pasakyti daugiau žodžių tų, kuriuos norėčiau. Žodžių gerumas neglėbiamas. Kodėl? Nežinau, trauktų savo tą baskingą. Nu, tu mane aišku. Pasišneka jie aplink. Ojai. Ramuriukas. Nu va, dasitraukiu ten iki ten, kur užkibo. Ir jau 5 metrai aukščiau, bet jis man dar čia duoda viškį į kufrą. O dieve, labai gėjau, kad nebūtų įsižiuojelis. Ne, nu bet taip ir bus. Tikiuosi, kad ne. Nu nebent didelis. 100 kokio plus bus? Ne, čia bus kažkas vertingesnio. Papachas. Tu aš ateisiu. Viskas žena ar kaip paėti? Ne, jisai kaip rastas į dugną, kaip akmojina. Papachas, manau, gers. Žinok, tą 7.3 ar 7.4, kai traukiau, tai buvo ką veikti labai jau. Bet jisai tiesiog kaip akmo, tai viskas sunkiai traukiasi. Toks net jausmas, kad atrodo, kad su valtim tu linkiuoji, nežinai, o ne tu jį traukiasi. Nu va, jau aš jį. Kaip suprantu, prasitrauks.
Na, girdėjai bairį, Ramūnai? Ne, kokį. Ar dar nesakiau, kad darbė... Ai, sakiau, kad jau buvau baną nuvertajam. Ne. Nesakiau? Ne. Taigi baną, kad darbė gal nuvertajam. Tipo, per daug jau uždirbęs valandą, ne? Jo. Aš vaizeris, tai dar vienas. Trim savaitėm nebegalim likti, ne jau nei minutį. Mėnesio, ne? Trys savaitės. Nu. Pas mus taip mėnesio valandos skaičiuojasi šiaip. Dabar trys savaitės, aš tai aš dabar tik galėsiu likti eiti virš valandžių ir kaip tik patosiu kryti. Bet ne, blokai. Kitą savaitę, keturias naktimis, penktadienį baigsiu penktą ryto. Ai, taip. Nes nuo 10 iki 5, ką aš po 5, 5 namuose, pusė 6 šio lovui bus. 12 kaip štichas bus. Pirmą kartą. Ir dar visą reikalą. Kas? Gal be reikalą aš pakeičiau tą pilkerimį. Tai nekal tik to Ramūnų ten. Kalba nesąmonės. Nieko nebaigęs. Du solus. Gerai jisai kalba, bet... Ne, neguostu čia jo. Manęs guost nereikia. O ne. Tu jau užpilsi akis ir verktis jie jisai kampą žiedamą. Gali būt. Ne, nesiginčiu. Taip. Tik kad užpilsiu, tai ne akis. Kažkada vis tiek bus tai. Reik tikėtis, kad Ramūnui nebūtų taip, kaip su Šamu. Kabliai nulauš. Neturėtų šitie. Žiūrin, kurie kabliai pas Ramūną. Lukelis. Lukelis klausė, sako, ką finytus Ramūno gaudo. Ai, žuvi. Ai, nesuprasi, ką jie čia gaudo, blin. Ką te... Pusė vis tų... Viską gaudom, Lukelį, mes čia. Varkstam ir varkstam to jūroj, varkstam ir varkstam. Grindinam. Tėve, tėve. Kaip nekimba, bet varks. Vieno. Per 2 valandas nu atsipirko bilietą, tai aišku, už goldą pirkti. Aš šiandien Lukelį kem 5,5 erškėtą. Russian Sturgeon pagal pirmas toks didelis. Po to jam lūžo kabliai, nes nusipirkęs buvo labai pigius. Išibėjau, sūsis sakęs. Išibėjau. Nereklamok čia gerai, realiai. Aš nėra kakala makaluoju. Makaluoji? Aš nežinau, galvoju, gal tikrai nuėti į jamą pasitikrint, kaip ten kimba. Na, man kas kimba. Bilietas. Ai, atsiprašau. Baigėsi. Tadas Kadžinskis. Sveikas, tėti, what the f... 5 kg iki trofų. Mes kažko dar nežinom? Lukelio sunus jaučiu. Ne, Lukelio. Ką? Aš nežinau, ką jie čia tam čiate kalba, bet... Kadžinskis. Kadžinskis. Tu kanotų čia sunus? Tai aš nežinau, kieno jis. Saugo kviešpatį, gal ne mano. Pagaliau, tave surado. Mokėk elementus. Nejuokaujam, tai baizai, sako Lukas. Gražini babkas bus tu tam. Jo, Lukeli. Ten 4,5 trūko. Net nepilnai, ten 4,4 su kapeiku. Jo, Lukeli, tu žiūrėk, kur einai dinėjai naktėmis. O jau matai, renkas vakulėlį tavo. Vakulėlį. Oi, tu komediantas. Ta prasme, Tadai, ką tu čia šneki? Tu ne tų adresų pataikiai žmogų, man atrodo. Ką jau, čia jau bus angražani babkės? Nežinau, net bilietas baigysi. Vakulėlė. Netyčinės? Taip nebūna. Negrįžkime į praeitį, nesusilaikim atgal. Neieškokim kaltų čia, blin. Tai. Aš nepažįstu tų žmonių. Pats kalti, kad išlindai. Pats... Jau ten ir lik. Kur buvai? Grįžk iš kur atėjęs. Ką dabar aš darysiu, kai pavaltim? Na, jau užtraukė? Ne, dar. Tik matau pilkerį, tą savo maską. Ir kažkokie tai... Baskai. Na, žmogui gal. Dabar jau. Gali būtas. What? 7-5, kur čia žvejoji tu? Nežinau, ką rašo. 5 kilų.
Taip, sardinių. Kiek reikia? Aš 3. Valio. Biški paturbintas 100. Atsitiko. Yra. Saurių. Valio. Pagal svorį. 4 reikia. 1. O, 75 kg. Taip, štai. Sau. Tikrai ne to tikėjausi, viskas, susinervinau, toj grįšiu. Nu va, 2 valandas. Nebeverskit lapų atgal, nėra kur aš. Ok, kas dar čia reikia, šitą turim ar ne? Ne. Skulpinu, vapšie nepagavau. Nu čia viskas. Nu ir tai neblogai, va. 226 pinigai yra iš kavinės. Nu gerai, tarkim. Žinai, kiek duoda tas pačios, kad jis šiam 5, šiam 6? Nu? 800 šiam silver. Ai, kuo čia geras. Štuka 200 per 2 valandas. Tai realiai sukibo, turi ryklis, fortus turi ryklis. Ir ištaisė viską, nes daugiau nieko nebuvo pagavęs geras. 55 minutės žvejojau. 200 plus. 600, 700 per valandą. Labai gerai. Ant saurių, ant šitų visų smulkių. Mhm. Puiku. Ko norėt? Nei trolinti, nei ten kažką. Tai, o kokio pasikėlio procentų, ar davė nors 1%? Skilsai. Na, mokėjom 7 goldo. O. Žinai, kiek davė? 0,2% per valandą. Ant tų mažų žuvų. O taip va. Gerai, perkraunam žaidimą. Holibutas raketą nėra kur rašo. Ramūnas susinervavęs išėjo. Iš vis sakyčiau, toksai jau tikrai per gerai 7-5 kg ir taip ėjo. Nu, kas nepaspaudyt laikus, paspauskit ir varam į šitą, į jamą. Davai pasičiūdinam pabaigai. Ant kokios sistemos gaudžiau, parodysiu tuoj. Jeigu manęs klausia. Žodžiu, čia biški šitas neteisingai, sugražinsiu atgal, kaip turėtų būti. Pilkeris buvo uždėjęs, vat štai šitą pilkeriuką Zeiman Liurkeris. 108. Po to reikia užsidėti kabliuką extra large 3/0. Po to reikia traction elementą užsidėti. Stop. Ai va. Va šitokį va. Po to va štai tokį guminuką ir filė saičių stripai juostelės. Va. O visi kiti tai kas va yra šrimpa, žiūrėkit pagal sudėlimą, tai matosi, kad ant šrimpų gerai kibu, 26% susidėvėjimas, 30% susidėvėjimas, o ant paralono labai mažai be kibo. Nes mažas susidėvėjimas. Pagrindė ant šrimpų, nes tos mažos žuvelės ir kimbančių. O ant paralono jau gali būti ir kažkokia saitį didesnį, polokas užkipti. O kiek čia procentų ant marinė fishing reik, kad galėčiau su šita silikono gaudyti? Man atrodo, kiek ten, nuo 75% jau, ar ne? Jo. Nuo 75% leidžia tą sistemą naudotis. Tai va, gerai. Pradžiai pabandome einam į jamą. 19 šilumos, nežinau, pagal orą, man atrodo biški per šalta, nu bet einam. Tiek tos. Kas mazochizmas, aišku, suminėsiu centralaitų. Va, kaip tik naktis, tai dabar žinot, ką padarysim? Padarysim šitokį dalyką.
Aš eilinį kartą pabandysiu. Nu, ateisim į vietą, papasakosiu. Nežinau, ko čia tikėtis. Iš tikrųjų, labai senai buvau jamoje. Tai negaliu nieko pasakyti, nežinau spotų. Žmonės šiai įvairiai mačiau žvejoja, kaip ir su plūdinėm, kaip ir su spiningais mėtų. Aš tai pabandysiu iš pažvejoti taip, kaip aš suprantu, iš senesnės savo praktikos, kiek čia turiu patirties toje jamoje. Tai. Tiesiog, kaip čia sako, iš lempos einu. Žodžiu, užsimėsim vieną dugninę meškerę. Nes yra išbandytas tas reikalas, kartais papuola, kartais nekimba. Na, bet jeigu užkirps, tai turėsim ką veikti. Nes mano pagrindinis dabar tikslas yra šitam raidime, kodėl aš noriu nusipirkti būtent, nu, pačias geriausias ryte, pačią geriausią ryte ir geriausią ko turėti meškerę, tam, kad galėčiau žvejoti kalugas su belugam. Čia va, kimba šitoj jamoje, tai kalugų yra. Kalugos jos didelės. Aišku, rizikuosiu tą darydamas, nu, bet nežinau, dabar reikia gal pasitikrinti. Nesu tikras. A, ne, čia na, jau reikia nueiti į rekordus. Taip, įsivedam another region. Taks. Another region. Hornetų laimė. Jam arriva. Ir dabar. Savo mokslius į dalinkų piranų spotą. Štai. O čia vaik prie tų medžių. Kalūga. Praėjai. Jo, žinau. Kalūga, bet tai čia viskas ant gyvos, matai, blin. Pabandyk visus hornetus pramėtyt. Labai gerai. O lemperį, aš nežinau, kaip jį pasigaut, aš dar jų niekad nežvejojau. Ir ko čia reikia? Sibirien kažkoks leuč. Kažkokio kelbuko. Muginės. Blizgės. Taip, kas dar? Mes, aišku, tokių neturime. Ai, čia ant žolės jie gaudos. Bet aš nežinau, nei kur juos žvejoti. O, žiūrėk. Sokai, stalmanas, 1-2 kg. O, skuitas virš kilo. Nu, va. Tinka. Tai todėl sakyčiau, žinot, ką padarysiu? Tiesiog ant molio kriketo aš nesu tikras, bet vat ant štai vat o, antras kokčiaferlio arba tai tikrai esu pagavęs dabar tai paktuba tai tą patį va 50 gramų ar ne šitą ir čia jeigu aš neklystu keturiasdešimt klipsą, man atrodo. Lemperiai eina į parduotuvę, perki, ten jo neįmanoma beveik pagauti. Aš tikiu. Bet lemperiai už goldą, man atrodo. Tai. Aš nežinau. 25 metrai, kem, 35, kem, lemba, gal 40. Gal 40, dabar norite eiti ten specialiai atsidarinėk RF4 info. Nu, pabandom tiek tos. Aš nepamenu, kokį šį klipsą darydavau.
30. Tavo mėgstamiausias spotas. 35 ir 40 metrų. 30 numečiau mažai, blindį permest. Centras, man atrodo, yra upės 35 metrai. Nu, tai būnė, pabandom tiek tuos. Pažiūrėsim. Vieną pastatysiu. Gerai, ką, pradedam su ultralaito? Matysim, jeigu nekips ant ultralaito. Taip, čia dabar reikia viską pasikeisti, gal į liurą rigą. Pagrindinis valas 13, tai čia galbūt 9 kg reikia užsidėti. Nesuplonesniu, tai kažkaip tai jau visai nesmagu. Ne jam išvėjot suplonesniu. Aš tu 12. Ten ultralaito 12 nedėsi. Kodėl? Nu ką aš žinau. Jeigu išneša, tai jau. Tai mano pagrindinis valas 13 kg, tai kam no. dar dėti. Davai ant 9. O kiek laiko tas ultima kotelis? Ką jis dabar gal laikot? 14, nu tai laisvai su 12 gali žvejoti, problemų nėra. Jeigu kimba, aišku. Bet kuo mažesnis pavadėlis, to geresnis kibimas turėtų būti. Nėra kur aš už goldą ir juos belia kaip daužo kito žuvys. Brangi žvejyba su jais eurų prasme. Tai va. Jo, jo. Girdėjau šitą. Taip, čia 40 greitis, tai mano standartinis greitis yra su ultralaito. Aš visada nuo 40 pradedu. Jeigu kas ko, tai ir va, pirmiautinė blizgi būna, tai mano šita va juoda handmade'as. Pabandysim, pažiūrėsim, kas čia bus. Čia daugiau kaip, kaip čia jį pasakyti teisingai, daugiau kaip hobis negu farmingas gaunasi čia jamoje. Jamoje sunku pafarminti. Nu. Gerai, jeigu žinai, kad tikrai kimba, žinai kur kimba, o kad čia kaip aš dabar atėjau ant aklai, tai prasme pilia, kad pažvėjau, tai va. Bet va šitoj vietoj šitas spotas daugiau mažiau visada jisai yra aktyvus. Dirba per visą tą laiką vieną kartą buvę, kad labai jau prastai kibo. Gal šiandien neišimtis, nežinau. Man taip labiausiai patinka tas vakarlaimis dabar, per bazės ten netoli. Su hornetais aš tam pasidarau. Eilė hornetų, beveik visus įsidedu į favoritus ir paraužinę. Tai va, mano yra šitas spineliukų, tai šita mėgstamiausia juoda spalva. Jau paskui su sunkesnėm, tai yra zenderiai handmade'o. Ir maskau. Tai tokios mano trys pagrindiniais blizgutys, su kuriuom jamoje žvejuoju. Žinai, ką pabandyk laimi. Kai tik užmeti, įsitemk piškivalą ir palauk, kol nukris. Ant dugno, nu kelias. Jo, aš žinau, nėrko, kad sudrūštas kotas. Nagi. Oi, kodėl aš nepaimiau jau. Nu, oblink, koko čia. Koko salmonas 5 kg. Ant ultralaito normaliai. Ultralaito turiu omeny. Nu jo, aš žinau. Mačiau kažkaip tai tau pinigus nenešiau taisyti dar. Reikėtų jau ir rytę pataisyti ir kuotą. Global Weekly Records Ultralight Salmon. Čia kastytis. Na čia biski. Kaluga užkibo hebra. Arba burbotas. Nu arba burbotas parazitas. Kaip man tunguskui šiandien. Ant kokčiaferio. Ne, ant rinoseros.
Bet jau taip nulenkė, aš galvoju, kad ten jau bus geras tikrai. O ištraukit 2,5 kilo gurbot. Nei tas, nei kitas. Koko salmonas. O. Jau kas čia dabar? Zik. Hello. Hei, čia Teliuga. Varubai. Dar nesabirajus. Na, va, jam davė rekordą. Tai ką čia, koks rekordas, netyčiukas. Taip. Vaitingas 2-3. Smagu su global rekordu, a? Jau kiniečiai trina, turbūt ir tas galvoja, jau gramurį pagal didesnį už šitą. Tai žinai, kas atėjo išbejot, blin, dabar nusipsi, pariesi taip iškį viršų. Tai. Ne, ne, hebra, čia netyčiukas papuolė kažkaip. Tai. O, tyčiukas, čia tikslingai viskas buvo daryti. Tikrai, tikrai tas, kuris. Tai tikslingai, blin. Ateik į streamą ir gausi spotą. 264183 kvadrate 4 i. Va. Easy peasy. Paiksiu biletą, ateisiu ir aš į jamą pasėdėt biškį. Labai senai. Būčiau jas į jūrą porą valandą, bet man iškai darbą, aš tuomet 4 grupės į mokstą. Aha. Jeko aš štai už to penktą būsiu. Čia tik abydna, kad tu gali činok, sakabin geras Counter Light ir tu čia laktysi pa visur. Gali. Jo, jo. Eit gali. Yra tame tiesos. Ir kukuok po to. O, Makaras atėjo į streamą, o tai... Vilkaminė, vilkas čia. Хорош рыбу глушить. Да ладно тебе. Как у тебя дела, рассказывай. Sveiki vyrai, sako visi žvejai. Макар Вячеславич. Где пропадал Макар? Давно не видел. Следующий полотенце. O kiek kokos salmono trofėjus bringi kitą pažiūrėjus? Aš buvim atrodo. Тренировки, работа. О, спортзал, спортзал начал ходить. Так, и спортсада труду продеваешь. Senai šitos kokas salmo nustraukiu, bet man iki trofėjos vis trūksta ir trūksta. Denas, va. Trofį. Trofį fish. Ko man karpį pasigavo. Jups. Taip, reikės vakare, tai pasikeisim blizgį, dėsim Maskau, man atrodo. Pabandysim činoką pagauti. Sultralight? Ne, ne. Taip, kad tas Moskau ten 30 gramų, man atrodo, kad atlysiu. Jo, jo. Kiošun, ką jam zanimajus. O, Lenavito, Levanitov, Čar.
Gerai, gražu. Ai, anekdotai. Man atrodo, ne, ragūnai. Kas jie, karalėje? Nieko, nieko. Paskui papasakosiu. Mažai trūko, sako. O. Nu, nieko. Kitą kartą gal geriau pasiseks. Šitai kibimas, pasisiu. Kaip meti, taip yra. Kur čia galite atsitikti? Ja, moja. 4483. Žinai, apačioj kaip visada savo spotėlą. Ten. 4,5 metrų duobėje. Ai, ten. No. Natvarau ir aš. Nu, nebetvarau. Man tai tie du spotai labiausiai ir patinka jau, iš tikrųjų. Čia kur laimės ir tas kur kastytis. Taip, dar porą metimų, jeigu bus tušti pravedimai, keisiu kitą meškerį, nes nėra prasmės mėtyti. Reikia duoti per traukėlę. Nes šioje jamoje toks dalykas, nepatinka jiem. Kimba, kimba, paskui viskas. Aš anksčiau blizgutės skaitaliuodavau, galvodavau, gal kažkaip kitaip bus. Pasirodo, nereikia planai keisti meškerį. Daug efektyviau viskas suveikia. Na gerai, aš dar čia liksiu. Dar kartais padeda pauzę, kuomet padaryčiau. 35 metrais, maždaug 30 metrų. Ir būna dažnai prie pat krantų paima, čia kažkokia kaip duobė yra, nežinau, kažkas tipo. Man tokia nuodė, kad štai čia pasakėjai su paraudonu. Gerai. Saukai salvanas. Neblogas? Pažiūrėk, kaip štai. Nu. Normaliai. Gerai, gerai. Šiaip jie ir nepigus yra. Jo, jo. Dar vienas rekordas. Eik tu nafik, čia cirkas. Kaip suprast? Ai, nu. Nieks nežvejoja dėl to. Taip, taip. Įlikė reališė parodyti sparnu savo. Gerai, gerai. Taip, aš norėčiau šitokių variantų pažvejoti. Kad yra čia mažiau sudilusi. 3, 7, 7, 6, tai davai šitą reikia. Fishing line, čia 36 kg, ne, blin, davai plonesniu. Kodėl ne 36, o davai 36, 600 metrų. Šitą reikia iš visų išmesti arba kam nors padovanoti, nes labai trumpas valas. Hebra, kas norit high power su metrais valo? Jis nėra blogas, nėra baisiai sudėlė, 7%. Bet tik tai tiek, kad jisai trumpas, kokiam, aš nežinau, Olburge 290. A? 6. 2 metrai, 290 metrų tai turi užtekti, va, kokiam Olburge. Streame dalyvauju. Jis birulino, ne. O, Raimis atėjo. Sveikas, Raim. Išsiparpęs. 12, 13, palauk, aš turiu pavadėlį 15, va. Ir liurę šitą maskaudėsim. Kiek čia laiko darot? 2 valandas. Ai, čia šiandien su nuotykiais. Ta prasme. Užstrigo YouTube'as man vapšie šiandien. O, ką aš čia padariau? Ai. Ne taip, R. 50. Ar 40, blin, aš neatsimenu dabar. 40. Laimutis, Hatylo. Aš čia.
Aš tyimu, dėl to tylu. Kad tu bazarini? Sliurbalė. Koks tu Kamčiatka, nėra nu antrauti, kažin profilis, man atrodo, nemažas. Iš jo filis? Mhm. Didelis. Jo, jo. Aš ten tu turi ką pasidarė? Ne. Tiesiog. Tiesiog žvartinė makritai, jis sėdė kažko, bet ne jūrai. Tai buvau jūrai, va. Svočio pagal, forbybėl. Būčia jis jau, bet jau taisu. Ta prasme. Nu, man iškirtai, kad ir ten darba. Tai kas? Kambarį kompas. Nu, tai neškaisi mirti. Oho. Oho. Ant stalo ratukas pritaisyk ir pažinėk savo pirmą pilną. Dabar įdomu. Ne, tu per dalis. Iš kojos pragrūksi. Nu. Arba saviškai dvirtį vakarus tai nėgo. Tada aš girčiu mėgos vėl. O paką turi? Taip. 27 kilų ir Hollywoodą 75. Dažiau 20? 80. Ką susidėjęs? Taip kai aš nesąmonės buvo ir normaliai. Nežinau, kitokias nesąmonės. Randandonės aktyvus? Nu jo. Gal geriausiai ant jojimą. Bet šiaip ant balto labiau gal. O, žiūrėk, o tu vaitingas. Geltonas labai vaitingus traukia. Taip, kiekvienam savaip. Ne, dabar smirelį, geltonas buvo labai vaitingus traukia. Su ružovais, tai jeigu sėlėsi valkšušus visokius, traukia dar plus labai gerai menkės. Rinko per anksti dar ant Maskvą, iški per anksti, reikėjo vėliau dėtis Maskvą. Va. Mokrybis. Į rūkyklą. Nu, bet nieko, va, antras metimas ir... Yra kibimas, tikėkimės. O, meška vaikšto su meškiuku. Mikrošpėjai? Ne, tu. Kitoj pusėj upės. Nu, dabar reikės pasėdėti, porą 3 valandas čia užtrymą dar. Ops, yra. Bet nedideliai skamba. Nedideliai žuveliais. Jo, čia su tokiam žuvim farmai tikrai bus daug. Galiai maišais nešim žuvį. Sardabra kastuvais kasiu. Reiksiu farmingo traktorių varytis, kad silverį prasiveštų. Va, va. Kai spets lėktuvas samdyt, kad atkadantų. Nu, prasideda, turėsiu modų tokį ieškų dabar. Daug va. Ten iš tos įlankos, vat iš ten pabandysiu paimti. Ten kokios salmonai sėdė. Arba čia nuo ką. Jo, aš kaip tik ant vakarinio kliovo ateisiu. Nu, sušaibyskas. Jo, pakos arminas toks gerai. Nu, davai, čia va taip va. Turėčiau pataikyti. Blin, biški netame tai gerai, tai sekantį kartą stipriau mėsim. Aš pamiršau, kaip čia mėtyt su jie. Kur džekstapas, va. Čia jeigu džekstapo nepadarai jamą, tai vapščiai negali nesitikyti nieko. Nenori kipti. Čia para trofejus traukia, vargo jamą. Parvosius. Gerai vis tiek trofejus. Trofejus ir Afrikai trofejus. Nu tai to tak, to tak. Nu, aidam žiūrėt, to eisim žiūrėt, ką aš ištraukiam. Taip, po 4.
Na ten, į tą įlanką, kur žuvytė. Nu, 600. Per 2 valandas. O, labai puikiai numečiu. O pachas 27 kilų, 386 silverio. Va, prašau. Nu. Puiku. Ei, ei, kur čia snapas? Nė. Ne, čia tą kampą išlaikyti reikia. Ne, taip paprasta viskas. O, prasilinkiau su laimu. Nu, yra prasmė dar kartą pamėginti. Gerai, prasilinkiau, kirst norėjau vieną. Pabėgau. Taipgi padarytų. O. Sakau, ten žuvis sėdė tam kampe. Prie to krūmo. Taip ir aš pats sutemstam, čia nokai aktyvuojasi. Tai tikėtina, kad užveiks kažkoks. Čia jam galėjo įdėti. Turatėlį. O? Nes pabėg čia irgi atstumų. Kas tau yra? Man keturą čia jam reikia. Aha. Galvoju, kokios čia tau problemos vėl? Pagrindinė problema taip. Žinau. Gerai, kad žinai. Stengiuosi. Kokį baisą? Džiunglių šniūrus. Čia atėjau, jo čia. Kamčiatka, davai, nautrot. 7 metrų numečiam, gal gerai visi. Tai va šitie vabinę boks rytis nemirtingos realiai. Pigiai remontuot. Drausti gali belia kaip. Taip, dabar gal tada dar grįžtam į mešką metam. Ops, yra, taip, gerai. Iškis paskui mesim į tuos akmenis vateno. Tarp tų dviejų akmenų į tą tarpą taikysim. Nieko įspūdingo galiu pasakyt. Kimba, bet jau tokia smulkmėje, brain. Jo, iš tikrųjų labai mažas kimba. Jamai, man patiko, tai su zbirulina sistema išbėjauti. Toliu užsimeta. Jamai reikia, kad toliu užsimestų, iš tikrųjų. Praktiškai kitą krantą turiu užmestų. Jo. Šiaip čia atsargesnė žuvis tokia gyvena. Lašišos, nėra ką norėtų. Štų naujų turbūt aš dar nesu susigaudęs visas. Reikėtų patikrinti, netikrinau. Tai nežinau, dabar bus 7 vakaro. Čia kentėti su šitą pačią, na jeigu dar kartą neužkips, tada uždėsiu. O gal padarom taip, blėt.
Aš turbūt jo neįskyręs. Katras dabar čia iš jų, aš tiksliai neatsimenu šitas gal. Ledokas. 3.13. Už gražus. O kas nukis kaip... Šiaip tai labai panašius, ar Zenderis, ar... ar Moskau. Tai čia pas bus dabar. Na, kadangi pareina. O ką aš sakiau? Čiumas Salmonas. Nu. Ką reikės dabar į Maskvą vėl gražinti atgal? Variokas man kaip visada veikia. Variokas, ne? Nu. Ką vėl čiubas? Čiums Salmonas. Ne, koko. Okay. Gerai, užsidedam tą. Mes. Čiu. Kur Zenderis toks, va, Moskau. Taip. O. Reik būt pasiruošus, tikėtina, kad turėsim siurprizą. Ramybė kol kas.
Gal ir nebūtų surprizo. Čia tik tai aš taip susigalvojau, kad bus surprizo. Gali būti, žinai, špyga tau taukuota. Šnipštas. Šnipštas. Na, jeigu iki pirmos valandos neužkips, tai neužkips. Po to jam pertrauka būna. Anksčiausiai pradeda kaip pusė keturių ryte. Ui, tukmenį prabūdo. Įdomu, kas čia burbotas koks. Ko gero. Pajutinu ir viskas ir paliko. Ne, atleido valą. Nu, pažiūrėsim, kiek įtems. Gerai būtų kalų gavau ten nedidelę pasiūnau, kompensuotų biškį bilietų kamą. Nu, įtempi nedaug čia, blin. Burbotas greičiausiai. Šmikis burbotas. Tai tak tu, nu. Kasgi daugiau. Nu, dviejai kalbam. Devyniolika žuvyčių dėjo, bet jie. Čia čiubas. Iškibo. Čiums armanas. Kasgi tokiu laiku daugiau užkirps, nu? Vaikryšiu. Mhm. Nu, porą valandžiai, kai dar turim žaidimą. Jeigu užkirps, tai užkirps kas nors, jeigu ne, tada viskas. Ei, viskas. Žodžiu, nu va, dabar bus čia toksai dalykėlis, kaip ir tą reikės praeiti spotus pasitikrint, kur aktyviausiai atsigrajant kapikas. Čia kažkokio įspūdžio neparodė šitas spotukas. Tai kiekvienam spotui maždaug valandą reikia skirti vis tie, kad daug maž patikrinti ultralaitą, paprastą spininduką. Sakyčiau, apie valandą reikia. Realiu laiku tai čia vieną žaidimą parabūtų. Kažkokia žinok. Žiauriai žinok. Šiandien visą dieną va taip va. Aš baigsiu streamą va iki pirmos pažvejoju. Ratukas siksukas parodo 2 sekundės ratukas. Jo. Tai čia ne mano internetas, ne? Ne. Aš galvoju, kad pas mane internetas. Pasitikrinau viskas. Aš nežinau, kuomet problemai yra šiandien kiek prastai. Tai gal dar pas mane internetas geras, bet gal pingas didelis, supranti? Nežinau, Raimondai, labiau prastai. Gal net pingas gal didelis, tas galima irgi. Nes aš Discordo žiūriu, tai prasme, kur mūnas įmina, ne viską gerai rodo. Mhm. Tai aš šiandien jau kiek čia iš antrą kartą pasileidę streamą. Mhm. Pirmas iki paleidau, viskas buvo normaliai, paskui primtimėti į geltoną, ir dabar pas mane įmestas Open Widget rašo ten, reiškis, nustatymus pasižiūrėjo. Tai nežinau, žodžiu, dabar nieko nedarau. Pabaigsiu streamą, tada eisiu gilintis, kur čia yra gal. Nežinau. Reikia tada mažintis bitus, reikia viskas, nu ką tu darysi. Bitreitą? Nu, o ką tu daryti? Tai aš galvoju, gal numušti iki kokio 8000 bitreitą YouTube. Kiek pas tave yra? 15 dabar. 4K darai, ne? 2K. Per 15, ne 4K, kiek tai ką man tada eina? Ne, aš 4K negaliu. Aš ant 2K pasidaręs. Nu, aš biškai užsitildau. Ko darytis reikia HD, kad būtų, nes... Ne, iki šiandien viskas buvo ok, kažkas tai nežinau. Arba sakau, kaip tu kalbė. Ir viskas prašiausiai didelis ir viskas, nu. Mm. Nes tu prasme daryti, tu prasme greičio testą, viskai gerai rodė. Nedariau testo. Taip, reikia padaryti testą, pažiūrėti, kas vyksta. Tai va. Kas čia parašai speed testą, prasme gubliai viskas ir iškia tas, tai nepatikrinė.
Parašo ripingus ir visą. Aš žinau, žinau, jo. Gal tau supplyerį gyvą pjauna? Iki rytojus. Labai. Problem gal. Laimės kaip būt Ziegorius nuvėjo gulti. Ne, nu tai jums sakė, žmona anksti keliasi. Gerai. Įdomėjom meškerius. Einam parduot žuvį, ką mes čia priskrybavom per tą dienelę. Prodo, vėl kad kompas neturi būti mygamajam. Ne, pas mane pirmam aukšte. Aš net televizorius mygamajam neturiu. Pas mane telikas būdavo, bet prasme... Labai džiaugiuosi, atsikračiau to durno įpročių, teliką turėti ar kažkokį įrengį. Užbėgi daug lengviau. Vajai. Ateini pailsėti, blin, o ne teliką žiūrėti. Nes aš, ta prasme, kol kas kažkas neburba, tai aš neužmiegu. Tai man tai būdavo anksčiau, bet pasirodo, labai puikiai galima atprasti nuo tos nesąmonės. Nepasilsi geriau. Aišku, iš pradžių keistai būdavo, žinai, kaip čia dabar šitai, blin. Nieko nėra, ateini turi miegoti, daugiau nėra ką veikti, arba su mamikė užsijimt, nu tai... Bet realiai tam ir yra mėgamas, jis, ta prasme, kad miegoti, o ne teliką žiūrėti. Nu, būtent. Užskaityt atsikeli, blin, suskautančią galvą, ką aš čia dabar, tai kaip neskautysi, jeigu tu iki paryčių teliką žiūri, viena akim. Arba išjungi teliką, ar reikia kam išjungi teliką, aš dar žiūrėjau, kad mėgai dabar. Taip. Tai va. Aš tai laikę prabūsdavau, jeigu išjungdavo teliką. Tai čia stabili, tai kaip negali būti. Viskas čia gerai. Mes tik dalinamės savo nuomonę, niekam neperšu aš savo išvedžiojimų. Žodžiu, draugai, ką rytoj pasimatom, bet kuriuo atveju, nežinau, farminge ar žvejyboje. Kažkaip tai kažkur tai pasimatysim, bet tikiuosi antroj pusė dienos. Taip, einam į kalbinę. Tu 119 per 45 minutės. Kiek? 119? Nu. Nedaug. Nedaug. Nu, jamoje, nepamirškime jamą. Plius atėjau visiškai iš lempos į spotą. Jokios info. Absoliučiai. Pagal intuiciją. Nu. Sakau. Pažiūrėsim. Tai va, draugai, gerai. Ačiū, kad šiandien buvot su manim. Ačiū Raimondui, Ramūnui, Laimiui, visiems kitiem. Aivikui, Nerko, kuris ateina dažnai į streamus. Nepamirškit, paspauskit laikus. Prenumeruokit FishMaps kanalą. Sakau, negerkit, nerūkykit. Iki rytojaus. Iki. Bye bye.